Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė, Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kągi, štai tokiais nemariais ir kažkur girdėtais muzikos motyvais mes pradedame trečiojo sezono ketvirtąją tinklalaidę Futbolas LT. Ir Aurimas Budraitis, Naglis Miknevičius, Evaldas Gelumbauskas, šiandien mes kalbėsimės apie savaitės futbolo įvykius, o sprendžiant iš melodijos, kurią ką tik mums paleido Aurimas, mes kalbėsimės apie Santa Barbarą. Taip? Taip. Kodėl būtent apie Santa Barbarą, Aurimai? Nes Santa Barbara... Šiaip Santa Barbara turi savybę nesibaigti, bet lietuviškoje Santos Barbaros versijoje ji turi savo pabaigą. Aš dabar galvoju, o jinai vis dar tęsiasi Santa Barbara? Aš kažkur 90 kažkelintais metais ją jau apleidau. Be namų negerai, dar tikrai vyksta. Dar tikrai. Žinau, tai šiais laikais, kai dirbtinis intelektas pradės generuoti tas naujas serijas, tai jos galės tęstis be galo. Be galo, be krašto. Taip. Bet mes čia kalbėsimės ne apie tą Santa Barbarą. Suvalkietiškąją. Apie suvalkietiškąją, apie trijų raidžių ir City Santa Barbara šiaip tai. Bet leiskime savo kol kas atidėtą temą ir pasimėgauti bent jau tais pozityviais įspūdžiais iš praėjusios savaitės, nes aš tai tikrai turiu ką papasakoti, o iš jūsų veidų ir nesuprantu, ar jūs turit ką, ar neturit, realiai tai Facebook'e nemačiau, kad kažko būtumėt labai sužibėję, na gal Naglis, man atrodo, vėl kokį nors bokštą buvo aplankęs, užfiksavęs. Šį kartą turėjau labai rimtų reikalų, tai futbolui truputį mažiau dėmesio. Skiriau. Kas tai tie rimti reikalai, kurie reikia užbaigti? Čia serialą tą filmavai? Ar... rimti reikalai vadinasi, ne? Tai jis vadinasi, yra toks. Taip ir vadinasi toksai? O, kaip aš nutolęs nuo serialo. Šiaip truputį atsiskiriau nuo Lietuvos likusios, persikėliau penktadienį į kitą. Leisk, kad spėsiu, nuvykai į Latviją, ne. Pamatei, kaip žmonės dirba ir taip tau gerą širdies. O labai, kažkur čia aliuzija yra girdėta. Ja, girdėtas praėjusį nepavadį. Nuvykau ne į Latviją, į Smiltinę, tai yra persikėliau ir nori per kuršimą. Palikai likusią Lietuvą. Ir iš esmės, jo, ir ten buvo labai rimtas renginys žvejybos čempionato paskutinės ja. Etapas, tai reikėjo užbaigti. Jau žvejybos teisėjimo sezoną, taip kad gerai prasibom turiningai. Vienintelis toksai gal šaukštelis deguto, tai kai atgal reikėjo keltis 2,5 valandos eilėje prie kelto, ką reiškia geras oras. Ir taip jau išėjo, kad rugsėjo 22 dieną atidariau maudymosi Baltijos jūroje sezoną. Šiuo metu atidariau ir uždariau. Ir uždarėjai tuo pat metu. Iš esmės taip. Aš tai Baltijos jūroje šiemet taip ir neįsimažiau. Dar turi šansą, nes sinoptikai ir toliau žada karščio bangas. Ir... Taip, bet jūrai tai... Kiek jūroje? Šiaip apie ten pakankamai gerą temperatūrą. 17 tikriausiai. 18 gal maždaug. Lietuviška jūra. 19 netgi. Tai, aišku, ten nieko nenustebina, kad rugpjūtis, rugsėjas geriausios jūra šilčiausia pas mus. Nu, va, puiku. O kas pas tave čia ant rankos? Jeigu ai, čia, kad nepamės, čia toks mini kompasas. Kartais... Padeda orientuotis ir atvykti į Vilnių, yra čia geriausias. Dažniausiai miške naudoju. Aha. Šiek tiek, kai... Nes ruduo, tai visą laiką bagažinė yra kibiriukas, drabužiai. Tai guminiai batukai. Čia jūs tas, kuris surinkat visus grybus ir paskui... Nu, ne visus, aš šiek tiek tik tai. Gerai. Aurimai, na pats tikriausiai komentavime visus. Darbingai. Tarptų komentavimų būta ir pirmos lygos komentavimas, ko senokai nebuvo. Klaipėdos Neptūnas su Panevėžio ekranu. Tai šiaip labai gyvos, labai įdomios rungtynės. Turėjau gal net dar įdomesnės rankinio rungtynės komentavimo, tai su intriga, su baudinių serija, ten Europos moterų rankinio taurės rungtynės, bet nesėkmingai pasibaigusios Lietuvos čempionėms. Tai... Mhm. Bet ten emociškai pasitaškiau nebuvo. Garliavos merginos. Jo. Nustabu. Nu ir be abejo, Riteriai nutraukė beveik 500 dienų trukusią nelaimėtų ne rungtynių. 500. Kiek? Aš bandžiau suskaičiuoti ant pirštų, man nesigavo. Ne, nu, tai jeigu 5 mėnesiai, tai sakyčiau apie 150 gal. Okay. 500. Neblogai, kaip Leningrado blokada vos. Ne. Bet iš tiesų... Nu... Apskritai, šiaip tai buvo tas savaitgalis, kai
ne nuo švilpuko iki švilpuko, bet mačiau visas A lygos rungtynes. Nu, buvo ten kur kėlinė, tarkim, kai ką, gal dar truputį mažiau, bet o taip gavos, kad visas penkerios buvo, ne? Taip. Tai gerai, tai džiugu, nes bent bus kažkas, kas matė, nes Šnaglio, tai aš nieko nesitikiu ypatingo po smiltinės, tai čia tik tai nebent jis kažką viena ausim girdėjo kažkur. Smiltės iš akių. Aš tik sekmadienį turėjau galimybę rimčiau pasižiūrėti futbolą, nes mano šešias savaitės vyšnia ant torto, toks akcentas, kuris turėjo driokstelėt kaip reikalas visai savaitėj, buvo tarptautinis žurnalistų futbolo turnyras Druskininkuose. Jau 18 pagal kalendorių ir susirinkome su preso kolektyvu tvirtai apsisprendę laimėt ir pagaliau laimėt ne tik tai trečią kėlinį, bet ir pirmą. Turėjome tikrai ryškių lyderių komandoje. Karolis Tetjagas vienko vertas. O paskui Karolį tiesa kažkaip turnyro eigoje įvyko kažkokios perturbacijos vidinės komandoje ir Karolis likusią turnyro dalį stebėjo iš šalies. Tik o štai čia buvo pykčio bangos? Aš buvau irgi tokioj kominėj būsenoj, nes aš ketvirtadienį pažaidžiau. Taip, penktadienį dar atžaidžiau esferinės rungtynės ir šeštadienį atvariau jau į Druskininkus. Toks jaučiu, kad jau ant ribos, žinai. Tai jūsų turėjo būti super kompensacija, kaip tik turėjo būti. Aš jaučiu, kad super kompensacija atėjo sekmadienį greičiausiai. Pavėlavo. Bet 9 komandos, 8 rungtynės po 15 minučių. Ir taip varai non-stop, tarp rungtynių gal poros minučių pertrauką tiesiog atsisėsti, atsigerti, atsistoti. O keitimų turėjot? Tai turėjom šiaip tai visus 2 šešetus, bet 1 šešetas buvo super tas jau lyderiai. Talentingas. Super talentingas. Ir paskui išprašyk iš aikštės, kad nori, žinai, ne visi išeina savo norų tenais. Aš jau matau, jūsų problema buvo per daug žaidėjų. Būtumėt paskolinę Mariu Bagdonui kitai Lietuvos komandai. Marius, manau, kad abi komandos būtų aukščiau. Marius buvo ryškus ir pastebimas žaidėjas pas mus. Taip, bet kartais kai yra kelio žvaigždės, tai yra sunku komandos. Aš nežinau, ar sutapimas ar ne, bet vat, kai Beno Aniso neliko atmosferoje, atmosfera pradėjo viską laimėti. Nu, va, prašau. Ne, bet iš tiesų, žinai, mes buvom laimėję šį turnyrą paskutinį kartą 2014 metais. Ir aš kaip pasižiūriu... Tai nelaimėjote ir dabar. Realiai, tie patys žmonės laimėjo 14 metais, tie patys susirinko dabar ir visi tokie pat jauni, gražūs, įskyrus tai, kad 10 metų vyresni ir jau tas futbolo mūsų įdirbis... Nu, daugiau liežuvyje. Daugiau aš perskaičiau vietas, kurias sužėmė Lietuvos komandą, septinti, reikia pasakyti. Bet žinok, kauniečiai liko 8, mes 7, Latvijai 9. Taip. Tai vat vienintelį tašką Latvijams kas padovanojo, tai be abejo presas. Be tokias rungtynėse, kai, žinai, pirmas 2 laimėjom, trečias su Latvijais, nu, jos ten visi triuškina, ten mes jau juos, gal sakom, rezervą, gal tiesiog einam, tegul mes einam atsigerti. O čia tu tam stipriajam buvai, talentingajam? Talentingajam, taip. Okay. Ir lygiosios, ir tai vos ne šiaip netaip išplėšėme, ir po to viskas po tų lygiųjų, kaip priklauso, pradėjo judėti nuokalnin. Va, tai bet kuriuo atveju likom 7. Atsiprašau, galima... Po kurių rungtynių Karolis Tretjagas užėmė vietą tribūnose? Aš manau, kad kažkur po tų latviškų rungtynių ir buvo jau tas... Tai čia pirmųjų rungtynių? Ne, čia trečios, ketvirtos. Tai su juo taškus ėmė? Taip, pirmas 2 rungtynės laimėjom, bet po to aš nesu tikras, kas tenais nutiko, bet aš manau, kad Karolis atvyko su didelėjom ambicijom ir aukštais lūkesčiais į tą turnyrą. Kaip visada, bet Karolina nesėkmės turi užgrūdinti. Arba palaužti. Nu, 2 variantai yra. Arba palaužti, arba užgrūdinti, aš tikiu, kad mūsų užgrūdins. Nu, ne mus, gal Karolį. Nepavyko žurnalistų, tai gal pavyks Lietuvos čempionatė. Kada jisai? O, čia dar metai Lietuvos čempionatą. Aš turiu tikram Lietuvos. Ai, tikram? Taip, be 5 minučių. Taip. Tai va, žiūrėkit, aš pabaigsiu tiesiog, nu, po tų Druskininkų vis tiek. Ten dažniausiai būna po futbolo, būna dar antra tiek veiklos užstalėje, šitam... Užstalėje. Ne, iš tikrųjų užstalėje, taip, apdovanojimai, visa kita. Bet aš kažkaip buvau toks sudirgęs po to, vis tiek labai buvo irgi pas mane irgi ambicijos užgautos, tai susikroviau save į automobilį, grįžau į... Vienas pats į Vilnių, nes sekmadienį buvo darbų, reikėjo, ir aš žinojau, kad jeigu ten net ir simboliškai pasilikus toj užstalį, tai greičiausiai sekmadienis jau nebebus toksai kokybiškas, kaip norėtum iš savęs, tai va. Bet grįžęs aš irgi, kaip tu sakai, atidarėjai sezoną, tai aš pratęsiau savo maudinių sezoną, pukštelėjau į ežerą, pasimaudžiau Lietuje, kai kas šoka ten Lietuje, aš pasimaudžiau Lietuje, ežere, atsigavau visas, nu viską nusibraukiau, dabar va kaip ir naujas šviesus, matote, pasipošęs. Netgi gražiai. Lengvai rožinis. Lengvai
Taip, žmogus. Tai va, tokie mano pozityvūs įspūdžiai, o ką jūs norėjo dar pasakyti? Tai nebetiek jau ir svarbu. Gerai, tai pagal tradiciją tada žengdami į tą rimtąjį mūsų laidos poskyrį, galime atsidaryti ar atsisukti, atsikimšti, kas ko norite, o iš tikrųjų tai mes turime savo rankose uniką. Natūralaus mineralinio vandens su natūralaus jodo šaltiniu, negazuotas. Palauk, šaltinis čia gal jodas tiesiog yra. Įprastai šaltinis būna negazuotas. Taip, tai naglis smiltinė. Žiūrėkit, man net ne šiandien atsisuk, matote, kaip viskas pasikeitė. Naglis smiltinėje to jodo, manau, kad jau įsigėrė į save šiek tiek. Buvo jodo. Taip, tai aš irgi tada visiems jums leidus. Bet unika. Ten jis ne tik vandenį, kaip supratau, ir kituose gėrimuose irgi yra jodo ištirpusio smiltinė. Nebejoju, o 5 litrų viskio talpoje yra jodo ištirpusio? Ne, aš tą talpą tai mačiau, man atrodo, iliustracijų. Aš kai ją pamačiau, aš supratau, kad vis dėlto gal ir gerai, kad išvažiavau, nes, žinote, kai taip simboliškai tą pradėdį 5 litrų talpą demonstruoti. Ir nesvarbu, kad jį nealkoholinė. Visiškai nesvarbu ir kad po 4-5 nealkoholinio alaus jau pradėdį, ten jau paskui viskas nebesvarbu. O žinot, kas dar nebesvarbu? MML City. Nebesvarbu pasidarė, nes MML City nebeliko. Ir Aurimas Budraitis, pirmadienį po tos konferencijoje, dalyvavai. Dalyvavau. Ne? Už tavį klausimą kokį nors. Ne. Tada pareferuok mums trumpai, apie ką tenais buvo šnekama ir kas. Ir apskritai, buvo taip, kad sekmadienį vakare iš LFF komunikacijos skyriaus atėjo laiškas, kad pirmadienį 11 valandą bus pranešimas. Nu, jau stiek galvoji, kad veikiausiai tame pranešime pasakys, kad viso gero, nes nepasakys, kad vat, susirinkom VK ir toliau mes čia žaisim su... Tai va, bet nu, kol nėra fakto, tol nėra fakto. Ir kadangi man taip gerai sutapo šiuosik, kad aš ten ryte pamušinėjau tenisą, žinai, ir norėjau sakyti, pažaidžiau, bet ne. Ir važiuodam, nu, man ten pakeliui iš esmės yra, nu, ir galvoju, reikia sukti, paklausyti iš pirmų lūpų. Ir atėjo tiek Edgaras Stankevičius, tiek Andrius Markevičius, kaip pirmos lygos atstovas, nu ir iškart jau praktiškai pirmu sakiniu buvo pasakyta, kad tokiem klubam ne vieta yra ir... Tik klausimas galėjo būti, kodėl taip ilgai reikėjo gelsti? Nu, anot Edgaro, tai buvo MML City's pasikvietęs stiprius teisininkus, kurie vis ten, nu, bandė... Nu, taip gal iš šono visą laiką atrodo, kad yra labai paprastai tokie dalykai padaromi, bet jeigu užtampytų teismuose, nu, nebūtų paprastai. Net... Bet dar ir tampys, aš nemanau, kad čia taip paprastai. Gali ir tai būti, nes juk čia nėra labai senas latviškas pavyzdys, kaip po teismų privertė gražinti komandą į čempionatą. Komanda į čempionatą. O ne paskui nesubirėjo dar? Subirėjo labai greit. Ten buvo laiko klausimas, bet vis tiek faktas, kad gražino ją ir ten žaidė dar. Jokingas toks. Bet čia esmė yra ta, kad trys raportai, paskutinis su Plungės Babrungu, kur, nu, tos rungtynės, kur 80 minutę dar lažybininkai davė, kaip čia, didesnė tikimybė ten apie 7% kad bus įmušti bent du įvarčiai. Kada 80 rungtynių minutė. Nors tada Karolis sakė, kad čia nu, normalu, bet nu, aišku, aš taip dažnai nematau, kas būna 80 minutė, bet kad dar kristų du įvarčiai. Nu, krito dar trys, mano. Trys krito. Nu, tai ta Edgaras ir patvirtino, kad buvo, iš esmės, dominavo du statymai, tai Babrungo pergalė -3.5 ir bendras totalas daugiau kaip 6.5. Mhm. Na tai pasiekė savo tikslus. Aišku, dar turbūt vienas raportas nebuvo atėjo tik dėl to, kad netiesi rungtynių dar. Aš manau, su Riteriais, kas nustebino, kad su Riteriais B nebuvo raporto, bet čia... Bet ten lyg tai prilygino vienetui nu, tai, visus statymus. Visada tai būna. Jo, aš taip suprantu, dar, kadangi padalijo dar diskvalifikacijų, tai dar dviem lietuviam,
Dviem užsieniečiam ir dviem lietuviam. Taip, nes vieną užsienietį mes jau išsiaiškinau, kuris buvo diskvalifikuotas, afrikietis, kuris gavo berods irgi diskvalifikaciją. Tai čia po minijos rungtynių. Taip, bet kol kas vardų pavardžių neatskleidė. Nu, čia neatskleidė irgi, pasakė dėl ko, kad kol kas dar yra laikas apeliuoti tą sprendimą ir kol, nu, kol nėra pasibaigęs tas laikas, nu, tiesiog... Negali to daryti. Jo, nu mane vis tiek, pavyzdžiui, kas labiausiai ten, nes antra dalis buvo apie, kaip čia pasakyti, priekaištai teisėsaugai, kad nesiima konkrečių veiksmų bet, ir bet čia, neužkardo tų tokių nusikaltimų. Jo, bet čia šitą Edgaras va šitą litaniją pradėjo į Dovilės Šeduikytės klausimą, ar federacija viską padaro, kad tokių klubų nebūtų. Tai, nu, Edgaras iškart pradėjo kalbėti apie tai, kad federacija viską padaro, bet čia teisėsauga nepadaro, kas iš esmės yra tiesa, nes jeigu nors viena, aš irgi sutinku su tuo, kad jeigu nors vienas futbolininkas būtų pasodintas, situacija iškart kardinaliai pagerė, ne tik futbolininkui, tada turbūt ir krepšinio lygose, kur akivaizdu, kad vyksta tas pats, tik tie, kad apie tai nieks nekalba. Paminėjau, kad buvo ten jūgi krepšinėje tyrimai keli pradėti. Nu, bet tai čia, krepšinėje buvo ir nutestas vienas, jeigu gerai atsimenu, Tauragės, tuomet NKL žaidė Tauragės krepšininkas ir jis pripažino, bet jeigu aš neklystu, ten piniginė bauda jis išsisuko. Tai va, reikia, kad būtų prisipažinimas. Taip. Tai čia ne tik futbolininkai, čia realiai kas stovi už jų, tie organizatoriai, tai jau prieš šešerius ar kažkiek metų ten, kai buvo priimtas įstatymas dėl kriminalinių priemonių taikymo tokiose bylose, buvo pažadėta, kad bus pasiklausoma, bus įrodoma, bus surinkti kažkokie konkretūs įrodymai ir tada bus bausmės, netgi iki laisvės atėmimo bausmių skiriama. Ir kai buvo šalinama Palanga ir Atlantas, Edgaras Tankevičius, Tomas Danilevičius ir prokuroras, prokuratūros atstovas, man atrodo, irgi buvo, aš dabar bijau pasakyti, suklysti, kas ten iš... Ir taip pat jie kalbėjo, kad tuoj mes paskelbsime, imsimės priemonių ir bus visiems pamoka. Nu ir nieko, jo, bet čia Edgar, aš dabar bijau supainioti, bet man atrodo ir buvo kalbama, ar tik ne apie Atlantą, nu sakau, bijau suklyst, bet man atrodo, kad būtent iš tų dviejų komandų kažkuri ir buvo, kur buvo ir pasiklausimai, ir viskas, ir vis tiek to neužteko. Nes federacija skiria tas sportinės bausmes, diskvalifikacijas, gali skirti tam tikras finansinės nuobaudas, bet realias kardomasias priemonės turi tik tai teisėsaugos tie organai, bet man dar buvo, žinai, atsakymas, kodėl jie negali to padaryti, nes, sako, mes neturim žmogiškų resursų tiesiog, mums neužtenka darbuotojų, kad galėtume skirti bylai, o tai o byla, kuriai reikia... Čia visų pirma noro nėra. Nu, ir noro gal nėra, precedento nėra irgi, žinai, tokio atveju. Nu, tai... Jeigu ir dabar, pavyzdžiui, mes žinome tos veikėjus, žinome, kas, realiai, nu, žinome vadovus tos MML City, tai aš nemanau, kad tai būtų kažkokia neįmanoma misija įrodyti, kad jie dirigavo, jeigu tikrai, tai buvo. Sudėtingi. Nes jie, žinai, jie kaip sako, čia futbolininkai, dėl ko čia buvo, pavyzdžiui, po Žalgiris B rungtynių, ten kaip Prienuose pralošė MML City, tai gan netikėtai Žalgirio dubleriams, ir Rokas Krušnauskas irgi pasakojo, kaip tada veržėsi į rūbinį ir kaltino, kad maždaug čia ką jūs čia savo darote. Tai čia ir būtų jų argumentas. Koja sulaužysi. Taip, tai būtų sakytų, mes taigi čia norime, kad va, kaip šita rožinė svajuko dramblionė, kaip mano šitas outfitas, kad norime Lietuvai padaryti kuo geriau, kad futbolas klestėtų, o čia jūs purvini žaidėjai susitepę, va, darot tokius statymus ir greunate mūsų klubą. Aš manau, tokia bus jų politika. Tokia bus o grįžtant dar prie Dovilės klausimo, tai nu, vis tiek. Ar tam pradiniam taške buvo viskas padaryta, kad šitų žmonių nebūtų? Taip, nes čia buvo daug įtarimų nuo pat pradžių ir kaip kažkada rado pretekstą Jonuvos neįleisti į A lygą. Ne taip seniai. Ne taip seniai, taip, iš porą metų. Aišku, čia ne A lyga, čia pirma lyga. Gal tas čia dar viskas lengviau turėtų būti. Jo, bet nu, kad tų signalų tikrai buvo. Ir čia aišku dar yra niuansai, kad čia dar ir lietuvių yra tų dalininkų tom klube. Dabar man
Nu ir Žydrūno buzo, man atrodo, faktas taip, irgi galėjo būti toks irgi, irgi turėti įtakos. Nes mes su Edgaru Stankevičium kalbėjomės. Tada irgi klausėme, kaip apskritai buvo leista perimti tiems pokyčiams ateiti žmonėms, kurie jau yra susitepę kitur. Jis sakė, kad taip, mes turėjom duomenis, mes turėjom informaciją, bet esą negalėjome, neturėjom svertų, negalėjom jiems uždrausti. Tiesiog perspėjame, žinai, jos tipo perspėjame, kad žiūrėkit, mes jūs stebėsime ir nesiimkite čia jokių blogų dalykų, nes nu, bus blogai. Tai nesuveikia tas priemonės, tie perspėjimai, jeigu jie realiai buvo. O ar tie svertai yra pas federaciją ar nėra, matom, žiūrė, kad kai kur būna, kai kur turi svertus, o dabar kažkaip nes nebuvo. Nes atsiminkim, kai Edvinas Eimontas buvo, tai tikrai buvo ne vienas atvejis, kai tiesiog neįleido, aš dabar neatsimenu. Aš apie Kruoją sugirdės, kai Kruoja neįleido kažkokių tenais investuotojų su šešėliu, su bagažu, ten aš nežinau, pavyzdžiui, nu... Vienur neįleisdavo, kitur į Dainavą, ar, ten, ar į Šilutę, ar, ne, į Bangą, va, kai Gražduo Bangą perėmė rusiškas kapitalas, taip. Ir koks tas sezonas pas Bangą gavosi, irgi toks, kad teko, man atrodo, komandą iš naujo perkurti, visą klubą iš naujo perkurti. Visą valdymą ir ten. Nu. Tai va, tai tų precedentų yra ir tokių, bet nu, norėtųsi, kad kažkaip imtųsi, būtų viena linija, vienas išmokai pamoką ir nedarai tų klaidų, nes jeigu yra ateina... Žmonės, kurie jau ir Sakartvelė, ir Ukrainoje yra įkliuvę, arba kuriuos slegia tie šešėliai, tai įtarimai, nu, tai, tai nereikia žaisti. Kitaip reikia, nebus. Jo. Jo, nu, čia jie gali ką nori pasakoti, žinai, kad mes čia ateinu su pačiais geriausiais ketinimais, čia didžiuliai pinigai skiriami, mecenatai kažkokie stovi už nugaros ir, nu ir ką. Aš atsiminiau dabar vieną pokalbį su Edvinu Eimontu, kai Bareto visą tą kompaniją atėjo į Stumbrą, Ir nu, tuo metu viskas atrodė, kad žiauriai gerai, nu, kaip kad užsienio kapitalas kažkoks ateina į Lietuvą ir aš tada Edvinui paskambinau, sakau, nu, visi jie kalba gražiai prieš ateidami, tai sako, kiek darėm tų namų darbų, sako, kol kas man didžiausias klausimas yra, kad viskas atrodo per gerai. Nu, bet iš tikrųjų, su jais viskas ir buvo gerai. Nu, porą metų tikrai, nes kol neprasidėjo vėl nesutarimai, kaip suprantu, tas pagrindinis pinigų davėjas iš Airijos, tam, pats Volšas, kaip jums. Ja, ja, baigėsi ar pinigai, ar pasijūto apgaudinėjimas, ir viskas ir baigėsi taip, kaip dažniausiai ne, bet, baigėsi bet esmė ta, kad nu, vis tiek tai nebuvo tas atvejis, kai tu ateini tik dėl to, kad galėtum lažybose dalyvauti. Nors girdėjot vis tiek, kaip buvo tenais ir Paulius Sekelis daugiau papasakotų apie tai, kaip sunkiai ten gyveno legionieriai, kaip jie spaudėsi tenais. Ja, jo, jo, bet tokių lažybinių taip atvirai nebuvo kilę dėl Cumro. Dėl taip, tų, dėl tų straipinių. Ir apskritai taip. Dar galutinai... Ai, atsiprašau, vienintelis, kuris man iškliuvo, tai 16 metų pradžioje, pirmos rungtynės su Vilniaus Žalgiriu, kai Stumbras 2-6 baros pralošė. Ir tada man irgi žmonės kažkurie iš buvo sakė, nu va, jie pasidarė pinigų sezonui ir dabar gali toliau ramiai nu, žaisti. Nu, bet čia, žinai, čia tokie ja, pasakymai. Bet tai žiūri tas rungtynės irgi, tada jeigu norėtum prasikabinti, kabliukų buvo. Kaip ten giniesi, kodėl taip lengvai tos įvarčius muša, kodėl tenais viskas taip keistai atrodo. Bet čia, jo, pasakymas yra tik pasakymas. O rezumuojant, nu, labai po tokių atvejų vis tiek kažkas iš politikų mėgsta savo trigrašį įkišti, tai dabar Andrius Kupčinskas jau labai aktyvus yra, kad čia vėl nuolat prastėja situacija, tai nu, neprastėja situacija, tiesiog išlenda tokių pikžaizdžių ir kai dabar yra primenami tie Atlanto ar Palangos atvejai, nu, jie jau buvo, kiek jau metų praėjo nuo to? Trejai. Mes dar turim klausimą apie Jonavą, palyginti taip, Jonavos per, ir... Pernai metų Jonavą. Nu tai kažkas... Nes irgi signalų buvo, raportų taip. Buvo, bet žiūrėk, ir užbaigė tą sezoną iki galo. Jo, bet ten... Bet ten vėl kita istorija, kitaip, ten biškai, savivaldybės palaikymas, infrastruktūra, nu, nėra... Bet aišku, kalik... buvo ir diskvalifikacijų buvo, tai čia daug labai panašumų tai, yra. Tai bet... jeigu mes lyginsim tai, kas yra dabar su situacija prieš kokį 10 ar 20 metų, nu, tu negali sakyti, kad jį blogėja, jį... Kaip bet supranti, prieš 20 metų aš nežinau, ar buvo tokios galimybės statyti pinigus už savo pralaimėjimą taip. Ir laimėti, nes ten labiau aš girdėdavau, kad kaip tik pirkdavo pergalės. Prieš 20 metų tu pirkdavai iš teisėjo, iš kito žaidėjo. Ne, aš tai atsimenu vieną atvejį, kai legendinės vyko Vilniaus Žalgirio rungtynės, berods su graikų klubu jie tada žaidė. Intertoto taurė. Jo. Ir ten, kadangi mano draugas lydėjo delegatą, tai jis iš pirmų lūpų pasakė, kad delegatas įėjo į
abi rūbinės ir pasakė tokį dalyką, kad Anglijoje yra pastatytas milijonas svarų, man atrodo, už Žalgirio pralaimėjimą, tai ta prasme, būkit atsargos. Lemba, žinai, pralaimėjimas. Nu, bet tada Žalgiris laimėjo, man aš, atrodo. Aš, nu, aš neatsimenu taip, už ką, jo. Tik aš atsimenu tą sumą, kad buvo milijonas svarų. Nu, ten likus valandą iki rungtynių buvo padėta tokia suma. Tas toks paradoksalus dalykas, kad žaidė tai Intertoto turnyre, kuris ir buvo vykdomas vasaros metu, tarp sezonį tų didžiausių čempionatų, kadangi trūkdavo varžybų, nu, oficialiom lažybų, sakykime, bendrojom, tai toks tas turnyro esmė buvo, kad, nu, toks kaip ir vietoj pasiruošimo draugiškų rungtynių. Bet žiūrėk, Nagli, o ten nebuvo taip, kad Žalgiris laimėjo Graikijoje, jie Vilniui pralošė, bet vis tiek išėjo toliau. Tai man atrodo, jeigu aš neklysiu, buvo lyg ir atvirkščiai, jie pralošė čia Vilniui, pirmos rungtynės Vilniui, taip. O ten laimėjo ir laimėjo daugiau ir jie išėjo. Gali būti, bet nu, aš tik tiek sakau, kad jau ir prieš 20 metų tie dalykai egzistavo. Gal nebuvo taip paplitę, gal mažiau buvo Azijos tų dalykų, bet po to tai viskas išsiplėtė, kaip internetas atsirado. Bet, bet ten žymiai lengviau tuo metu būdavo, kai tuos priežiūros kažkokios nebūdavo. Nu, taigi, gerbėmėjai, nu, su... Paskui dar paleisė tą melodiją, labai graži. Taigi, rožinė MML City svajonė sužlugo ir man vienintelis dabar galvoju, at, dėl ko galėtų būti apmaudu kai kurioms pirmos lygos komandoms. Dėl... Nesakykit, kad nežinot. Nu, jau toj mūsų už... Ačiū. Tai pastebėkime, kad abi Panevėžio komandos, nes jai būtų pašalinę po pirmo rato, ane? Ten, nu, tarkim, leidžia simboliškai sužaist dar vienas rungtynės ir pašalina, kad išliktų pirmo rato rezultatai. Nu, tarsi vis tiek būtų korektiškai. Taip, taip, o vis tiek leido pratesti, žiūrėk, Panevėžys B prarado 3 taškus. Abi Panevėžio komandos. Ekranas prarado 3 taškus, Vilniaus BFA lygiosios 0-0. Tai va, toms komandoms būtų apmaudu, kad ši istorija pernelyg ilgai, ne taip Santa Barbara, bet truputį per ilgai užsitęsė, kad buvo galima galbūt imtis tų priemonių jau po to, kai vyko tie visi pokalbiai, po Karolio Kveduko mirties, po Roko Krušnausko išstojimo ir panašiai. Tai jo, bet tada vis tiek geriausia būtų ir teisingiausias sprendimas visus taškus. Nu, tada reikėjo šalinti iš karto. Pirmam rate irgi buvo rungtynių, kur lošė gal žaidė nu, sulyginai normaliai ir kur buvo rungtynės su Žalgiriu. Bet iki Liepos pirmos dienos nebuvo nei vieno raporto, tai tas gal žaidė, gal nežaidė, nu tu negali emocijom. Bet nuostatuose galėtų įtraukti, aš nežinau, galbūt net ir yra punktas, kad sprendimu yra taip, kad jeigu sužaidi daugiau negu pusę, tai palieka. Jeigu gali ir dėl kitų priežasčių komandą išvykti, nu, bankrotas, grubiai tariant, ir nedalyvavo. Bet jeigu va, tokios su lažybiniais dalykais, tai aš kažkaip galima pritaikyti ir tą... Nes yra toks punktas. Visus nulius uždėti ir tada būtų objektyviausia. Bet čia aš vėl grįžtu prie to, kad turi būti oficialūs dalykai, nes nu... Ne, tai dabar oficialiai pašalino būtent dėl lažybinių dalykų. Tai taip, raportai, bet jie visi jau antram rate buvo tie raportai. Nu jo, bet... bet ten buvo rungtynė su Žalgiriu B. Galiu dabar truputį atskleisti, aš buvau mačiau tas rungtynės, tai buvau stadione. Čia buvo pirmos rungtynės Prienų stadione. Ne 6-0, o kada Žalgiris B laimėjo ir po rungtynių tai priėjom su Žydrūnu ir Žydrūnas sako, nu, keistas jausmas. Ir, čia kuris Žydrū? Grudzinskas, Žalgirio B treneris, sako, nenorėčiau daugiau tokių rungtynių žaisti, nors laimėjau komandą 3-1 ar 3-2, aš neatsimenu. O po to antram rate laimėjo 6-0. Po to 6-0. Įdomu, ar nebuvo keisto jausmo, nes ten tai jau tikrai buvo keistas jausmas, nes aš tada nebuvau tose rungtynėse, bet taip, nu, tai antrose. Po tų rungtynių ir tada atsimenu, ir tu kalbėjai, ir šiaip buvo daug visokių pasvarstymų ir minčių, ir tada išėjo į viešumą tas, kad buvo ir barniai, konfliktai. Keitimas po tų rungtynių, man atrodo, ir Malavičius iš vis nuėjo nuo toks komandos. Spėjau, kad laiku pasitraukė dar, nes tu jam dar betrūko. Nu, nežinau, ar istorija MML City baigėsi ties tuo ar ne, gali būti, kad išgirsime ir pratesimą, galbūt apeliacijos, tarptautinis sporto arbitražo teismas dar yra viena instancija, kur galima kreiptis. Aš tiesiog... Nežinai, kaip sako, brangu, bet jeigu tu iš tikrųjų
darykim prielaidą, kad tie visi raportai iš tikrųjų turi realią, realų pagrindą, nu tai tu pinigėlių tam arbitražui, nu tai tu galėjai pasirinkti. Manau, kad ir pasirinko. Tik pabaigai aš, kad visiems irgi, kad įsidėmėtume ir galbūt kur nors gyvenime iššoks tie vartai pavardės, tai registrų centro duomenimis šiuo metu MML City klubas priklauso dviem lietuviams ir dviem užsieniečiams, lietuviai Tomas Glavinskas ir Mindaugas Vilkas. Nieko nesako. Nieko nesako. O kiti du yra Gruzijos ir Ukrainos pilietybės turintys Levanai. Vienas yra Levanas Lomidze, kitas Levanas Gulordava, kuriam mes kelis kartus nesėkmingai bandėm prisiskambinti, bet Mantas Krasnickas, 15 min žurnalistas, su juo buvo susisiekęs ir padaręs. Tai šiaip dar reikia pažymėti, kad nemažą indėlį žiniasklaidos atstovai šitoj visoje istorijoje ir įtaką turėjo, taip kad gal ir... Ir mūsų laida, ir Mantas tas Krasnickas, ir kitos laidos, tai iš esmės, nepaisant pažinčių, kaip ten rašė su labai žymiais Lietuvos žmonėm, atrodo, kad šitas dalykas bent jau iki galo neišdegė Marijampolės. Mm. Gerai, nu tai va, bent to pasidžiaukime ir pakelkime bukalus Unikos vandens su ta mintim, kad bent jau šiais metais daugiau tokių pulinių niekas neįsprogdintų. Aš, aišku, netikiu, kad nebus ateityje tokių dalykų, aš tik norėčiau palinkėti. Ne, tai čia, ne, ne, čia iki nulio, nu, čia labai panašiai kaip, kas čia dabar, kuri čia ministerija susisiekimo ar... Nu, kur nebesi priešų ten tinka. Nepamenu, kuri ministerija, bet iškėlė tikslą, kad ten būtų nulis žuvusių, tai, nu, ta prasme, nu, tai... Nerealu. Tai neįmanoma yra. Nu, aš suprantu, kad tu turi siekti maksimumo, bet nu, kaip tu įvykdysi tą tikslą? Nu, uždrausi žmonėms vairuoti. Nu, nebent. Ir dalyvau, nu, tai bet nebent. Ir tai ten gali būti kitokių nelaimių. Tai va, tai ačiū Lietuvos futbolo federacijos vykdomajam komitetui, kad pirmadienį po sunkaus ar kažkokio savaitgirų susirinko, priėmė sprendimą. Nuotoliniu būdu buvo nuotoliniu būdu, nu, tai ta, paprašiau viskas. Bet aš manau, kad vat, kai dažnai apie COVID-ą sako, kiek daug blogų dalykų davė pasauliui, tai tas COVID-as, kad išmokė žmonės dirbti nuotoliniu būdu, tai čia yra didžiulis privalumas. Ir nesakyk, Aurimai. Judam toliau, A lyga ir dabar jau galbūt ir šiek tiek malonesnių Aurimui Budraičiui akcentų. Nes pradėsime nuo Riterių. Aš čia, aišku, perdėjau skaitimas, kad 500 dienų, bet aš galvoju, 200 su trupučiu gal kažkas. Ne, tai jeigu 5 mėnesiai. Nu, štai, nuo balandžio 18 iki rugsėjo 22 dienos. Čia, žinai, čia jau vėl tas atvejis, kai jau jokio skirtumo, ar 100 spam, ar 200, čia jau ir tas baisu, ir, ir tas baisu. Aš dar pažiūrėjau taip, pirmas ratas, ta paskutinė pergalė ir buvo. Prieš Sūduvą. Taip, prieš Sūduvą 9 taškai per 9 rungtynes. Antras ratas pas Riterius 5 taškai, 5 lygiosios. Trečias ratas, aš net pats paskui pagalvojau, kad vienas taškelis, taip, vienas lygiosios prieš džiugą. Ir, nu, ir taip galvojau, ir taip, iš tiesų, net nebeatrodė, jau pametė skaičių, kiek čia tų rungtynių, kur čia lygiosios, kur čia pralaimėjimai. Tai va, ir dabar 3 taškai krenta į Riterių sąskaitą, 18 taškų, 3 taškų atstumas nuo Telšių džiugo, bet keliaujam į Alytų. Penktadienis, tuo metu Druskininkuose jau žurnalistai pradeda apšilimą prieš turnyrą, o Alytuje... Iš tų 5 litrų? Ne, dar iš kitų talpų, iš kitų... Dar buvo kupini vilčių. Taip, taip ir ambicijų ir panašiai. Tuščiame Alytaus stadione. Aš manau, kad tai irgi prisidėjo prie Riterių sėkmės. Nes... Nu, tai kokia čia sėkmė, čia nais Riteriai atėjo įmušė į vartį ir nugalėjo? Nu, ne, aš turiu menį, kad tuščiame stadione vis tiek dabar, kad ir ką žaidėjai besakytų, vis tiek jų ta psichologinė būsena, nu, į kiekvieną tu neįlysi, bet vis tiek, kada tu tiek nelaimi, nu natūralu, kad tau kyla klausimų, kodėl tu tiek, nu, ar tu toks žioplas esi, kad negali tiek mėnesių laimėti ir... Pavyzdžiui, Alytaus publika, nu, kurios įprastai būna daug ir dzūkų tankai, kurie yra garsus. Aš nesakau, kad būtų nelaimėję Riteriai, aš sakau, kad dabartinis sprendimas būtent dabar perkelti tą tuščio stadiono diskvalifikaciją nuo Žalgirio ant Riterių, tai Riteriam padėjo. Taip. Na, galima sakyti ir tai. Nors po rungtynių Sergejus Kuznecovas, Dainavos treneris, apie tuščią stadioną nieko nekalbėjo, jis kalbėjo apie jį ir vėl stebinančią motyvacijos stoką. Šiaip, tai... Nu, kad pirmą kėlinį Dainava iš vis nežaidė. Ta prasme, Riteriai atrodė, kad ten nu, yra
Nu, kaip, bet ir buvo geresnė komanda. Kaip prieš sezoną atrodė, tai Riteriai vat, buvo tie geresni prieš Dainavą. Aišku, gal kai Nikola Popovičius neįmušė to įvarčio iš... 4 metrų. Arčiau gal? Ne. Kažkur, bet ten nu, visiškai bet ten, atrodo. Nu, ne, tiesiog, nu... Nelaimė, nepasisekė. Aš nežinau, aš... Nu, aš neturiu paaiškinimo. Sakau, aš negalėčiau tai permušti, nes aš nesugebėčiau taip aukštai išmušti kamuolio. Nu, nieko, man laikas irgi pasakyti. Aš tik įvesiu į kontekstą, kad buvo visiškai tušti vartai, vartininkas atmušė polėjui ant, nu, maždaug ant 4 metrų ir jis sugebėjo... Gal ten pašoko ant kalniuko? Nu, greičiausia, kad pašoko kažkas, bet tai vis tiek... Nu, aš savo karjerą turiu nepataikytą įvartį, neįmuštą įvartį iš pusės metro, taip kad galiu suprasti ir tada, kai peršauna virš vartų. Bet čia nei kažkoks greitis, nei, nu, ta prasme... Ne, tai vis tiek yra situacija, yra niuansai, bet Kolinas Udutajo, kuri šiaip jau gal vienas iš didžiausių nusivylimų Riterių tikriausiai sezono, bent jau iš toks sakau, ką aš mačiau prieš sezoną ir ko aš tikėjosi. Ir klube to paties tikėjosi, kad jis bus nu, svarbus žaidėjas mušant įvarčius ir kuriant įvarčius. Tai bet jis šitame epizode, kai įmušė įvartį, jis padarė viską. Jis ėjo drąsiai, kad išginėjo timtų kamuolį, nu, gerai pramušė, nu, viską padarė, vat taip, nu, ko iš žaidėjo laukiama buvo. Nu, ir manau, kad esminis dalykas, kad Riteriai po, aš nežinau, žinau, kiek nelaimėta buvo rungtynių, bet negaliu pasakyti, kiek buvo serija, jos, kad nepraleista, nes... Mažesnė, gerokai. Mažesnė, taip, nes buvo 0-0 kažkada sužaista. Su Sūduva tikrai buvo 0-0. Jo, ja, bet vis tiek, ar Armantui Vitkauskui, ar Vaitunovičiui, vis tiek tekdavo traukti dažnai kamuolį iš tinklo. Arnui tai visada tekdavo. Na, tai va, tai ir toks irgi nutikimas, kad nepraleidė įvarčio. Ir įmušė ir viskas. Ir čia yra pergalės... Nors, sakykime, antram kelny, aš vėl nesupratau to tokio visiško atsitraukimo atgal ir visiško iniciatyvos atidavimo. Tai gal Dainava pradėjo geriau žaisti tiesiog, ar ne? Nu, pradėjo geriau, nu, bet jeigu tu žaisi taip, kaip žaidėjai pirmą kelny, tai Dainava nepradės geriau žaisti. Ir tu, nu, taip atsitraukdamas, tu rizikuoji, nes 8-8 minutė buvo epizodas, kur ten gerai, nepramušė stipraus, bet jau situacija, kur nervinių lastelių padegino, kaip sakant. Okay. Na, bet faktas toks, kad Riteriai laimėjo, Riteriai paėmė 3 taškus. Ir šį šeštadienį žais savo tikrai finalą. Aišku, dar reikėjo sulaukti palankaus rezultato šeštadienį po Telšiuose. Ir na, tik dar šiek tiek grįžtant į Alitą, nes kalbam apie Riterius, Dainava, aš jau senokai man tokia mintis, žinai, kirbėjo, kai atrodo Dainava šoka į 6 vietą, aukščiau nebepakilsi, žemiau iškristi kažkaip irgi šansų nėra ir aš galvoju, vat, kiek kur, nu, kur tas bus jų motyvacijos šaltinis, iš ko jie semsis. Būtent. Ir kažkas dabar pasuos... atrodo, kad neturi to šaltinio, kaip banga, kuri irgi jau užsitikrinus ir Sūduva, jie, nors dabar irgi Sūduvai sunkus metas, bet jie vis tiek nu, žaidžia nedaug trūko, kad ten iš Panežio paimtų taškus, bet Dainava tos būtent motyvacinio dalyko nėra ir dabar atrodo, kad nu, tokia truputį na, klavietė, taip įsivaizduoju, ir treneriui atrodė sezono pradžioje viskas taip neblogai ir komanda žaidė ir ką. No, dabar tokiai, sakyčiau, įbridė į čepkelių raistą ekipa. Na, tarsi... su čepkeliais atsargiai. Šiuo taip lengvai gali ir neišbris. Gerimus kalbant, bet apie patį raistą taip ir taip būtent tos motyvacijos, na, čia turbūt ir trenerių, gal irgi darbas ir vadovų, kad padėt. Nu, žaidžia dabar, atvirai sakant, prastai, be ugnelės. Nors buvo rungtynių su ta pačia Gargždų banga, kur pagal turinį, pavyzdžiui, pirmą kėlinį gal net geriau žaidė ir turėjau progų, bet neįmušo įvarčio. Aš manau, kad pagrindinė Dainavos sėdimo priežastis yra tiksliau 2 priežastis. Pirma, kad labai komanda susilpnėjo lyginant su pirmu ratu ir antra priežastis vis tiek. Komanda buvo iššokusi aukščiau bambos ir dabar tiesiog grįžta į ten, nu, kur aš vieną komentarą mačiau ir man atrodo ten iš Dainavos gerbėjų, kad sako, mes įsivaizduojam, kad ten
aš nepažodžiui pasakysiu, bet kad ten žaidėja moki po ten 6 ar 800 eurų ir jie ten eis kaip nežinau, kaip tos komandos, kurios ten kovoja dėl vietos Europoje. Mm-hmm. Nu nebus, jie yra silpnesnė komanda ir atėjo tas laikas, kai yra kažkoks sėdimas. Kažkiek gal sėkmės pritrūko, nors šituose rungtynėse nepasakyčiau, kad čia sėkmė vaidino vaidmenį, nes jeigu pagal progą skaičiuojam, tai 2-1 Riterių tie epizodai yra ir... Aš būtent apie šitą, todėl ir neminėjau šitą sunkinę, bet su banga jie turėjo šansų ir turėjo gan gerų progų, bet neįmušė. Žodžiu, jeigu taip objektyviai dėliojant, pirmą sezono dalis ir Peteris Ademo ir Aronas Olukbogi, kad ir kaip bebūtų, jie tam bendram žaidimo kontekste buvo išskirtiniai žaidėjai. Nors aš, pavyzdžiui, to paties Peterio Ademo, aš net sunkiai įsivaizdavau, kad jis gali tokį padaryti šuolį ir žaisti Tiraspolio Šerife, žaisti ir pagrindinėje sudėtyje būti tokių kaip ir svarbių, net ne rotacijos, o sudėties, pagrindinės sudėties žaidėjų. Nu, manau, futbolė yra nepaaiškinamų dalykų. Nu, matyt, rado. Jam to reikėjo, jis rado savo terpę. Įsivaizduoju, kad galbūt Olukbogi irgi būtų kažkur, jei būtų pasirašę sutartį, irgi būtų tenais tapęs tuo vedančiu žaidėju. Dabar neteko 2, bandė rasti... Bet daugiau dar, kas nežaidžia. Bet bando rasti pamainą ir tie nauji žaidėjai, kurie atėjo, nu jie nepakeičia tų, kurie vedė, tempė komandą į priekį pirmojo sezono dalyje. Tas pats Kazimas gi už tą B komandą žaidžia. Taip, bet, žinai, bet Kazimas bent jau šio sezono pradžioje jis nebuvo kažkokia figūra, sakytum, kad nepakeičiama. Nu, bet žinai, bet jis aš dabar galvoju, kada jam buvo lūžus koja. Jis nieks tada labai daug nekalbėjo, bet čia buvo vienas iš tų atvejų, kur rungtynėse jam atviras lūžis buvo. Tai čia pernai, man. Pernai. Nu, tai gali būti, kad sezono pradžioje jis dar tiesiog nebuvo atsigavęs. Tai, nu, bet ir šiaip, žinai, man kas dabar irgi labai stebina, tai pasikartojantis Sergejaus Kuznecovo kalbų motyvas, kad aš nesuprantu, kas darosi. Nu, tai jeigu tu jau kažkelintą turą nesupranti, kas darosi, tada reikia pagalvoti, ar tu išpritaičinais, ar gal tau jau ir kaip laikas trauktis iš tos komandos, jeigu tu nesupranti, kas darosi, tai tu nebekontroliuoji žaidėjų, galbūt nes tu nesugebi jų įtikinti, įkvėpti, motivuoti. Jeigu sakai, jeigu viskas piniguose, tada treneris iš tikrųjų kaip ir bejėgis. Jis turi pavyzdį kaip Peteris Ademo, ne? Tu pasirodyk, tu sužibėk, tu gausi šansą, tu perėsi į kitą klubą, ten yra atlyginimas didesnis. Ja, bet čia dar ir žaidėjų, ne vien treneris, nes Alytaus Dainava, tai vis tiek yra toks tramplinas, kur, nu, yra pasaraisiais metais. Pavyzdžių, tai ir yra ne vienas pavyzdys, kur tas ten išėjo, tas ten, ir būtent šiame sezone žaidžia jau Europos lygoje, ne? Taip. Tai čia patiem žaidėjom klaustukų gal daugiau, ir, nu, taip, treneriai turi prisimti gal atsakomybę, bet ta atsakomybė nėra, kad vien treneris ten, vien Čiaburinas kaltas, kad dabar Žalgiris tokio situacijoje, kad greičiausiai nebus čempionai. Aš manau, kad jeigu lyginam šiuos du trenerius, tai Čiaburinas yra kaltesnis. Nu, dėl ko? Nes Čiaburinas prisidėjo prie komplektacijos. Bet vis tiek nėra šimtaprocentinė, kad vienas dalykas ten nesuveikia ir nugramzina komandą. Taip, aš manau, kad ir Kuznecovas irgi ukrainiečius kviečiasi ne šiaip, ne jam kviečia. Jis, manau, irgi dalyvauja komandos komplektacijoje, tik mes to nežinom. Tai va, tai Dainava bet kuriuo atveju, liksa lygoje, nu, čia nėra šansų, kad jie iškristų, ypač žinant, kad Telšių Džiugas toks susidaro įspūdis, kad būtent Telšių Džiugas nėra suinteresuotas savo išlikimu A lygoje. Ir aš kalbu ne apie žaidimą, aš kalbu tiesiog, mane pasiekė tokia irgi informacija apie tai, kad Telšių Džiugas, čia paskui galėsite paneigti, prieštarauti, priekaištauti arba piktintis, bet jie kitais metais planuoja žaisti pirmoje lygoje, bet kuriuo atveju. Čia dabar žiūrėsim, kaip susiklostys rungtynės su Riteriais, kokia bus sezono pabaiga, ar bus pakankamas pagrindas sakyti, kad Džiugas nurašė sezoną, ne Džiugas, o Džiugo vadovai galbūt nusprendė, kad užtenka tos lygos. Nu, čia, žinai, čia einam į pirmą lygą. Tas sprendimas, tai yra, ar yra pinigų, ar nėra taip, pinigų. Taip, kaip Pučianis, pavyzdžiui, jis irgi sportiniu principu išliko lygoje savo laiku, bet nusprendė pakeisti kursą, atsisakyti tos europinės svajonės ir nebūti donorų. Šiaip tai reiktų Martynui paskambinti ir paklausti, nes... Tai dabar, ar ką jis pasakys dabar? Aišku, jis pats nežino nei kiek pinigų turės, nei ką, tai aš...
Jis tik dar manyčiau, kad čia kažkiek yra ir tokio... Nu, nėra to, tokio jau tikro sprendimo, kad čia mes tikrai... Sakai, emocijos čia kol kas labiau. Aš nežinau. Na, bet kuriuo atveju, pirmas žingsnis į iškritimą yra buvo žengtas 21 turė Telšiuose, tai 0-1. Bet jie nežaidė blogai. Nu, vėl, nežaidė blogai. Jie nežaidė baudinys blogai. Buvo ir viskas. Nu, aišku, baudinio taip mušti negali, kaip ten buvo pramuštas tas baudinys. Ne, tai aš nesakau, kad jis specialiai, žinai, pramuštas. Nukristų Bertašius į kitą pusę, galėtum sakyti, kad gali taip mušti baudinį, bet... Nu, bet jis buvo prasta, labai prastai pramuštas. Taip, bet Gargždų vartininkas jau ne pirmą baudinį ir gal net ne antrą šiame sezone jis atrėmės, tai jis toks sugeba irgi. Kodėl atrėmė išsilaikė iki galo? Nešoko, nes tas irgi sunku psichologiškai. Tuo labiau, kad ten ir pauzė buvo, įsibėgėjo, staptelėjo ir kai kas jau sėda. O šiaip toks paradoksas su Telšių Džiugu iš tikrųjų, kad ir šiose rungtynėse, jeigu pagal žaidimą Gargždų Banga atrodo atliko vieną smūgį į vartų plotą ir įmušė vieną įvartį. Bet šiaip Gargždų Banga turi, nu, aš nežinau, ar čia tinkamiausia žodis farta, bet nu, jie dabar yra panašiai, jie, aš žiūrėjau kažkada, jie panašiai, kiek Riteriai yra tik įmušę įvarčių per bet šį sezoną. Bet jie įmuša tose rungtynėse, kur jiem reikia, jie gali pralaimėti ten. Aš tik pasisiu, Džiugas irgi tik kartą pataikė į vartotą ir tai buvo ir tai baudinys. Taip, bet šiaip, nu, sakyčiau, taip žaidė neprašiau, nu, ir jeigu atrodo, kaip ir taškelį galėtum užkabinti, o tas taškelis pagal žaidimą, tokioj tai tikrai situacijoje gal visai ir būtų svarbus. Tai. Dar prisimenam tuos tris taškus paleistus Šiauliuose dėl savo, tai bet komanda vis tiek, jeigu Džiugas nu, pralaimės Riteriam, jie jau atsidūrė paskutiniai vietoj, nes Riterių tarpusavio santykiai. Bet vis tik tai va, trūksta to ir gal tos kalbos, kurie eina aplink, nes jau mes daug ko nežinom, vidinio taip, to, žinai, mikroklimato. Taip, jie vis tiek pasiekė ir žaidėjus ir žino tas situacijas vienaip, kitaip, dar gandai. Tai matyt, šitas irgi veikia. Toks spaudimas iš truputį iš sirgalių, gal ne tik iš sirgalių, bet gal iš visuomenės, kad kai nėra rezultatų, tai jau pradeda kliūt treneris užsienietis, žaidžia užsieniečiai, per daug legionierių. Kur tie vietiniai žaidėjai? Kur tie vietiniai žaidėjai, o kaip gerai buvo čia prieš 3 metus, kai žaidė tas, anas. Kai žaidėm pirmojo. Kai buvo, sakykime, dar Andrius Lipskis, dar, sakykime, taip, dar žaisdavo, senosios kartos, taip, Davidas Arlauskis, taip, senosios kartos. Tai dar buvo ne tik lietuviai, vietinės. Bet dar Šulco treneris, tai buvo ne tik lietuviai, bet dar ir kas irgi svarbu, kad žemaičiai, vietiniai, tai ypač jautrus dalykas vis tik Telšiai toks, nu, bet kuriam mieste maloniau, kai savi dar žaidžia, bet tai dabar labai tokia, na, situacija, sakykime, turbūt sunkiausia psichologinė yra lygoje, Džiugė. Nes... Bet čia, žinai, čia, nu, dabar yra, jeigu aploši Riterius, viskas, realiai šita kova dėl 9 vietos baigta, jeigu Riteriai laimi, tai Riteriai pradeda kontroliuoti, nes jie turi, vadinkim, pusės taško persvarą prieš varžovus. Jeigu lygiai baigės, nu... Tai dar Telšių geresnės. Telšių geresnės. Nu, pažiūrėkime į likusius varžovus, šiaip tai Džiugui liko Sūduva, Kauno Žalgiris, Šiauliai, Panevėžys. Tai tie trys paskutiniai, nu dėl Panevėžio klausimas, tai pabaigoje gali būti, kad jau Panevėžys už tiesiog jau... Bet ten žais Panevėžy, tai Riteriams, gal... Riteriams Hegelmanai Banga Gargžduose, Kauno Žalgiris ir Sūduva finiš. Taip kad, žinai, Sūduva, nu, irgi jau tuo metu, man reikės, nebesieks jokių tikslų, tiesą sakant, irgi užbaiginė sezoną. Ir Dovydas Lastauskas beje tą patį ir paminėjo, kad jau būtent Riteriams finiše gali būti tie taškai aukso vertės, o Marijampolės komandai, nu, kas čia žino, panašu, kad nelabai. Tai šiaip, tas finišas pas Riterius tarsi truputėlį yra palankesnis. Šiek tiek, jo. Ja, bet čia laimėti. Tu turi savo, taip, tu čia, turi tu, čia turi apsilošti, jeigu neapsilošti, nu, tai ten apie... Aišku, yra variantas. Džiugas, kad ir išlaiko tą 9 vietą, laimi per einamąsias rungtynės, bet kitą sezoną nesiekia lygos licencijos ir sako, kad mes žaisim pirmoje lygoje. Tai pasine, jie sportinių principų išsilaiko, viskas sąžiningai, garbingai užbaigia sezoną,
Nu, bet, nėra pinigų. Jo, nėra pinigų ir tu viskas. Tu nesurenki 300 tūkstančių ir viskas. Na. Bet tada, vat, kam atitenka pirmumo teisė pasinaudoti Džiugo Wild? Nes anksčiau Spyris, Kauno Spyrio laikais, porą metų iš eilės aštuntas, nerasdavo tų pretendentų. Gal vienais metais. Dviejus iš eilės. Net buvo. Taip. Vienais metais tai buvo dėl to, kad Kazlų Rūdos Šilas buvo suspenduotas. Okay. O prieš tai buvo 16 metais, nes tiesiog neatsirado norinčių iš pirmos lygos pakilti į aukščiausią lygą. Nu, dabar tai iš pirmos lygos norinčių tikrai būtų, nes dabar realiausiai, kad antrą vietą užims Bivonas, nes jie apsilošė Babrungą ir... Turi vienas rungtynės atsargoje. Nu, tai buvo po lygiai taškų. Sakot, kaip tritingas minijos vadovas visgi teisus. Šiaip taip. Tai o pas Bivoną ir finansų ir ambicijų pakaks. Ir apskritai jie juk... Čia pagal savo tą trijų metų planą, jie jau kitą metų, tai, aišku, ir Neptūnas, ir Bivonas turėjo trijų metų planą, pagal kurį 24 metais, jeigu aš nepainio, aš galiu tuose skaičiuose painiotis, bet man atrodo, kad būtų taip. Taip, bet aš ten dar matau truputį tokių, dabar tiem eina viskas gerai, bet ten viduje irgi yra niuansų, taip kad ir, pavyzdžiui, su miesto, jeigu kalbant paramą, tai sunku Kaune. Nu, tai ne, iš miesto komandai. Paramos aš manau, kad jie negaus nieko. Realiai turbūt į tą. Čia kaip šansas buvo su Jonava, kaip pradžioje sezono buvo bandymas. Neveltai jie ten. Pasivadink ir... Jonavos Bivaną tenais ir gal tada Jonava tau skirsta paramą kažkokią. Nu, ne tokią kaip Kaunas gal skirtų, bet vis tiek. Taip, Aurimai? Norėjai kažką pasakyti? Ne, gal. Tai dėl Džiugo ir Bangos, aš manau, Banga šaunuolė, jie dar pasima 3 taškus, kaip sakė Davidas Afonso, nu, mums pergalė irgi šiaip jau reikalinga, nes jų tikslas yra 6 vieta, kad ir ką ta 6 vieta atsimeni, duotų, žinai. Atsimeni, nu, kažkada Gargždų Banga ir 6 vieta buvo tarsi sinonimas. Taip. Čia panašiai čia... kaip Arsenalas su 4 vieta, tai vat taip. Tik Arsenalui 4 vieta duoda dar čempionų lygą, o okay. Bangai, man regis, nieko neduoda. O šiaip... Ką, sakom, kad truputį pasiseka ir būna tokių rungtynių, bet tą sėkmę reikia nusipelnyti, reikia mokėti iškęsti, reikia mokėti atremti baudinį ir išlaikyti. Nu, ne, bet kartais vis tiek būna sezono, kai nu, tau viskas tiesiog labiau sekas, negu... Nu, bet, aišku, Banga jau antrus metus tą įrodinėja ir jeigu... Jeigu dviejus metus ar dar daugiau tai vyksta, tai jau nebegali vadinti sėkmę, tai jau yra desningumas. Be to ir Banga turėjo ir blogų rungtynių šimet, ir labai skaudžių pralaimėjimų, ir triuškinančių pralaimėjimų, bet na, aš... Ir Davido Afonso kėdę mes braškinom. Ir kėdę jau... braškinom. Ir prieš ten... sezoną kiek rašėm 9-10 vietoj Gargždus. Kai kas Sūduvą 10 rašė, bet... Nu, aš man atrodo... Pakelsim archyvus. Aš Gargždus 10 rašė. Nieko apie futbolą nesuprantat. Tai, o jau bet, kur pats rašėjai? Man atrodo, aš aukščiau. Bet ką dar pastebėsiu, matėte, koks buvo Justino Januševskio perdavimas į vartinis? Iš serijos akla sėkmė, nes į galvą atšoko kamuolys pataikė tenais ir ten, Ignui Venskui. Ten dar prieš tai lietė kamuolį Džiugo gynė ir tokį dvigubas rikošetas. Taukšt. Labai panašu, paskui kaip perėsim prie Hegelmano irgi rungtynių, ten kur Dangubičiaus perdavimas, kur realiai matyti, kad įvartis turėjo būti, o jie gavosi perdavimas. Bet, nu ir paskutinis akcentas, aišku, Ignas Venskus ne tik pelnė įvartį, bet ir uždirbo raudoną kortelę. Ir tenais iš Kubilinskui. Taip, bet tenais tokia situacija, kur aš, kadangi filmavimo kamera paskui kamuolį, tai jo, tai jausmas toks buvo, kad ten jie ant žemės sugriuvė po kontakto, gal ten Ignas Venskus šiek tiek koja dar pratėsi tą judesį, įspyrė, nu, Kubilinskas po to jau reaguodamas mostelio ranką ir Rumšas, kas keiščiausia, ne? Rumšas teisėjo automatinėm, ar Šimėnas? Rumšas, man atrodo. Šimėnas? Nu, tai pasižiūrėsim, bet... Ne. Ne, čia nes negalima. Tuoj pasitikslinsim. Čia to mes ir esame su ryšio priemonėmis. Ne, taip paprastai. Tai kol tu ieškai, aš norėjau, va dabar atsiminiau, kad ir Alitui buvo raudona kortelė, kur irgi neužfiksavo nesimatė, kameros. Visiškai nesimatė nieko. Bet kas matėsi, kad kai parodė tą... Ne, tai Šimėnas Alitui turbūt buvo. Tai man atrodo Rumšas. Jo. Taip, Rumšas, Radijus ir Sužiedelis buvo. Tai ir Valikonis tai Robertas. Tarptautinė kategorija. Taip. Ten, kas mane labiausiai nustebino, gauna žaidėjas raudoną kortelę, absoliučiai jokios emocijos. Nei pas jį, nei tarp kitų žaidėjų. Nu, visiems viskas aiškumo. Ta prasme,
nei atsarginius, nu, bet kada, kada net būna aišku, vis tiek koks nors atbėga ten iš toli, nu, paklausti, už ką čia, kaip čia, čia toks jausmas, kaip, nu, kaip turėjau gauti raudoną, pasiemu tą raudoną, einu į rūbinę, nu, na, kažkaip... Nu. Telšiuose tai bent skirtumas tas, kad Telšių... Ten nepatenkinti. Ne, nu jie tiesiog sakė, kad ir tada ir Venskui reikia, bet Venskui parodė geltoną. Nes šiaip jie matyt matė tą epizodą iš arti, kad nu, vis tiek buvo abipusis tas susidūrimas. Ne, tai sakau, kada būna raudona kortelė, nu aš nesu matęs, arba neatsimenu dabar, kad nieks iš vis nepriekaištautų ir absoliučiai jokių klausimų nekiltų. Mm. Tai va, ai, dar va, grįžtant tada, baigiant temą Džiugo, tai prarado gynėją Dragano Nedelkovičių. Dėl traumos. To situacijos sezonas baigtas. Nesėkmingai parkrito, kas ten ranka, pėtis, kas ten išėjo. Nu, bet... Greičiausia su jo, šito. Prarado Kubilinską, tai šiaip... Ir man atrodo, dar kažkam aštunta geltona yra. Taip, nu tai va, Riteriams kortą krenta taip, kad jie trūks plieš, bet turi imti tritaškį iš tų rungtynių. Tai va, žygiuojam toliau. Ir kad ir kaip būtų nepatenkintas mūsų visų mylimas ir gerbiamas Karolis, bet aš taip skaitau, kad be turime čempionus, kuriems trūksta iki titulo septynių taškų. Be septynių taškų čempionus. Ir vėl eilinė darbinė, neįspūdinga, neišraiškinga pergalė prieš Marijampolės Sūduvą. Aš vat šitų rungtynių aš žiūrėjau tik paskutinės gal 15 minučių, tai Sūduva ten tokį užsuko... Dabar bandau rasti žodį... Suktinį. Suktinį, kad... O jie atsargėsi suktinį, žinot, kaip būna, sakyti, užsukas. Tai... Čiapkeliai, suktinės, šiaip ir laida. Tai, ta prasme, pagal tas paskutinės 15 minučių, aš sakyčiau, kad Sūduva pralaimėjimo nenusipelnė. Tai, bet ir vėl, eilinį kartą Panevėžys išeina iš aikštės nepatenkintas savo žaidimu, kokybė, treneris purto galvą, sako, aš nesuprantu, kaip taip galima žaisti, čia ne futbolas. Pernykštė Žalgiris. Taip, nu. Taip, o trys taškai yra sąskaitoje. Čia yra čempioniškas žaidimas. Nu. Kažkada aš tokį, žinai, man, paliko Manchester United tokį įspūdį, kai jie... Išplėždavo pergalės irgi tenai sunkiai. Su Fergusonu taip, darė, ne? Per kančias, bet kokia, jau per pridėtą laiką įmušo įvartį, ten pabaigoja, ten tos pasiima tris taškus, ir taip renka, ir galiausiai žiūri, kad toks čempionai. Ja, sako, mentalitetas. Bet čia iš tikrųjų taip yra. Bet žiūrėk, bet vat, man atrodo, Dovydas Lastauskas ir tarp paminėjo, kad sako, nu šiaip Panevėžys nėra nieko jau labai taip laimėjęs, bet tą mentalitetą tai turi. Aš dabar turiu tokį vidinį tikėjimą, jo, kaip ir Sūduva tada, kai 17 metais, kai pradeda eiti ir atrodo, kad ir prastai einasi, tu vis tiek žinai, kad... Vis tiek, nu, tai žinai, kad laimėsi. Nu, taip, ten žinok, kadangi aš pats buvau tame įvykiu, tose įvykių su kuriuose, tai man atrodo, kad Sūduva jau net tai, kad žino, bet jų ir žaidimas buvo kitoks. Nu, jie tenais žiežirbos tiesiog liekė iš jų. Vienintelis, kas buvo, tai va tam penktam rate, atsimenu, kur Sūduva atvyko į Vilnių, žaidė su Riteriais, ir jei būtų laimėję, tai realiai jau būtų tapę čempionas. Ja, nepralaimėjo. Ir pralošė jo, netikėtų. Bet, o Panevėžys vis tiek tokiu... Penktam rate? Nu, tam top 6 komandų. Papildomam tam buvo. Tam. Bet, nu, šiaip vis tiek, nu, jie, kad ir kaip žiūrėsi, jie valdė situaciją, įmušė 2 įvarčius ir pirmavo 2-0, po to pasidarė 2-1, aišku. Nu, jie nebuvo atsilikinėjančių situacijų ir tose rungtynėse. Taip. Tai būtų atsilikinėjančių, būtų kitaip žaidę. Ten taip. Yra buvę su Riteriais rungtynės, kai Riteriai pirmi įmušė, nu tai ką, tada įjungė aukštesnę pavarą ir vis tiek. Nu... Mano vienintelis, kas šiek tiek ne pagal Panevėžio planą buvo, tas praleistas įvartis. Nes nu, jie apsitai jau pamiršo jo, ką reiškia po tokio standartinės situacijos prasileisti. Taip, bet aš manau, kad čia jiem vėl irgi yra geras dalykas, kad tu... prasileidi, nu vis tiek kažkada jį turėjo prasileidi, bet laimi rungtynės. No, tai tau jis nekainuoja. Mhm. Gerai, dabar Džino Letieri, nežinau, neklausėt jo monologo po rungtynių, bet jis labai piktinosi tvarkaraščiu ir iš tiesų aš jį galiu suprasti, nes dabar po šių rungtynių rugsėjo 30 spalio 1 turėjo žaisti tam eilinio turo rungtynės su Šiauliais. Nežais, nes Šiauliai žaidžia LFA turės finalą. Tai piktinosi, kad Šiauliai papuolė į finalą. Aš taip ne, piktinosi, kad finalas, kuris turėjo vykti spalio 31, buvo atperkeltas į spalio 1. Šiaip, čia tas pasipiktinimas, tai aš visiškai pritariu ir sutinku. Ir čia, kaip ir Jekelis pasakė, kad jeigu tai padarytų Latvijoje, kur lyga yra ten atskira organizacija ir kitaip, tai, nu, kaip jis sudraskytų federaciją.
Dabar pas mus to nėra ir tas perkelimas sujaukė planus iš tikrųjų. Ne, tai jeigu tu rašies vieną mogaunį kitą. Taip, ir nu, tai dar gerai, jeigu čia nu, neturės galbūt tas didelės įtakos, bet tie, jo, ypač sezono gale, kai jau viską skaičiuoja, kad ir ritmas ir panašiai, nes žinai, kad ir traumos ir te, turėti tokį pabaigą, tokią pabaigą, kaip Panevėžio, nepalinkėčiau niekam, bet iš kitos bet pusės iš, gal... Iš kitos pusės mažiau reikia skūstis. Jo, iš kitos pusės tai tie skundai buvo nuo, turbūt nuo pačių pirmų turų. Iš pradžių tai aikštės blogus, tai ten dar... Ne, po to ten pradėjau žudyti... Pradėjau, kad žaidėjo trūksta. Tai. Po to jau žaidėjo, kad nėra. Tai aikštės, tai tas, nu. tai ta. Tai, o įdomu, gavo jis baudą už tai ar ne? Ne, man atrodo. Bet pažiūrėk, bet iš tiesų, nu, jeigu Žalgiris ir Panevėžys galėjo žaisti po du kartus per savaitę, tai kodėl aš nesuprantu, negalėjo žaisti LFF taurės pusfinalių savaitės viduryje Kauno Žalgiris su Šiauliais, ta prasme, tai kam reikėjo dar jaukti tą tvarkaraštį, kelti tą pusfinalį į savaitgalį, tada išmesti iš savaitgalio A lygos dvi rungtynės. Pusfinalis... Jo, nes tikrai buvo... ne problema, tokie komandoms sužaisti, man regis, per savaitę tas tris rungtynės. Nu, čia reikia, dabar jau nepasakysiu, ten gal buvo dar niuansų dėl... Buvo ten niuansų, ten skaičiuoja kiekvieną dieną atsistatymą ir panašiai žiūri tvarkaraščius, tai ten ne taip lengva kartais būna ir suderinti, kai žaidžia žemesnės ir aukštesnės lygos komandos, tai dažnai būna lengviau suderinti, nes jie jau žino, kad nu, vis tiek jie stipresni dažniausia. Bet čia tai... Nu gal, mes nežinom, kas tenais vyko ir kaip ten buvo sudėliota taip. Viskas, bet iš principo, aš... jeigu tai būtų, žinai, taškas į tašką lenktynės ir Panevėžio sukristų keturių rungtynių atkarpa, kur tikrai žiūri, blamba, kas trečią, kas ketvirtą dieną reikia svaryti. Ir dar varžovai tokie ten Šiauliai, Kauno Žalgiris ir panašiai. Tai jo, bet Lietuvos futbolo flagmanas turbūt šiek tiek pasirūpino, kad nebūtų taip... Manai, kad čia Žalgirio įtaka? Ne, aš juokais, ironiškai, kad nebūtų jau to reikšmingos. Tai dar ne viskas taip, žinai, paprasta. Žinai, vieną kartą praloši jau vėl į tą fėlį. Bet vis tiek, dabar turbūt kokie 9-5% yra. Taip yra. Žiūrėk, tada gal pagal chronologiją mums reikėtų pasižiūrėti Hegelmanus Šiauliai. Taip, irgi. Prasukau, aš tas irgi ant vieną su pusę rungtynės pasižiūrėjau, buvo smalsu, kaip Šiauliai atrodys be Manto Kuklio. Ir nu, galiu taip pasakyti, kad tikėjausi, kad bus blogiau. Emilijus Gasiūnas šiaip užpildė tą erdvę, bet žinai, kas pastebėjau, vis tiek Mantas Kuklys yra toks žaidėjas, kuris ne tik tai ateina pasiimti kamuolį, ten žaidžia, žinai, kaip mes, atrodo, kad vat, priejo jisai, gavo perdavimą, aš žaidė atgal. Jis gali bet kada pasisukti, atsisukti veidų į varžovų vartus ir patlikti tokį perdavimą, po kurio žinai, visiems kitiems, Romanovskijui, Jankauskui, Šešplaukiui, kurio jau nebėra ilgam irgi. Nebus. Ilgam taip. Belieka tik bėgti, Šebetūnui bėgti ir kurti ataką. Šiaip, o Emilijus to padaryti negali. Dar aš dar irgi, kadangi čia tokia proga apie Mantą pakalbėjai, tai pasakysiu taip, nu, mūsų kolega Karolis vis paprašo balsuoti už ką, už mėnesio žaidėjus. Ir, nu, pateikė sąrašą tai, dažniausiai. Ten man to dažniausiai nebūna. Tai. Nebūna. Bet aš atidavau savo balsą už jį, nes buvo rungtynių, kurios dar va, apie jo savybės, kurios netaip sėkmingai ir baigėsi Šiauliam ten lygios garžduose, atrodo su banga, kai išlygint. Bet kai žaidžia Mantas, tu matai, kas yra dar... Nu, kas yra futbolo intelektas ir kaip žaidžia Šiauliai tose savo aikštėje dabar gana sudėtingose sąlygose pagal jų dabartinį žaidimo stilių. Nu, aikštė tokia, kad ten negali nei driblingo, nei ką daug daryti. Bet nu, man tas yra tas žmogus, kuris ir pats padaro ilgesnį tokį tikslų aštrų perdamą ir parodo, kaip ir tai yra žaidėjo klasė. Matai, kaip jis prisitaiko prie sąlygų. Aha, čia taip. Reiškia, taip žaidžiam. Čia taip, taip. Ir sakyčiau, dabar aš gal net ir mes neįvertinom, tas Šiaulių sėkmingas žaidimas, tai labai daug yra dar ir Manto indėlis labai didelis. Ir kad Šiauliai yra šitokioje vietoje, tai net nebijoju, kad jeigu Manto nebūtų nuo pradžių sezono, nu, kažkaip kitai būtų susiklostę, tai turbūt, kad ant to laiptelio Šiaulių nepamatytume.
Logiška. Bet dabar, žinai, sezono pabaiga Šiauliams jaučiu, irgi taps iššūkiu, nes atrodė, kad jau viskas ramu, aišku, aišku. Kai kalbėsime apie taurės finalą, aš manau, kad bet kurio ar su Manto, ar be Manto Šiauliai, bet kuriuo atveju yra privalo. Nu, yra favoritai, jų pranašumas prieš Transinvest vis tiek yra ir kokybė, ir žaidėjų pasirinkimas, ir patirtis, ir panašiai. Bet tam finiše dabar ta trečia vieta nėra jau tokia garantuota. Nu, garantuota. Šeši taškai kaip ir nedaug, bet reikia turėti omeny, kad Hegelmanai dar turi dvi rungtynės su Kauno Žalgiriu. Tai ten tokios, nu, aš nelabai tikiu, kad ar viena ar kita komanda tuose rungtynėse Kauno maksimaliai paims šešis taškus. Jo. Bet Kauno Žalgiris prieš Vilniaus Žalgirį sužaidė sezono rungtynės. Ne, tai, o Hegelman dabar neblogai. Labai gali būti gražios rungtynės, bet kad ten viena komanda laimės abu kartus, nu... Mažai šansų. Mažai tikimybė, jo. Nu, Šiauliams tai gali būti nu, toks šiaudas, kuris, taip, žinai, jeigu jau patys dar nepaims... Hegelman dar ir su Žalgiriu žaisė. Dar ir, jo, atrodo. Tai ta prasme, aišku, gali būti, kad Žalgiriui nieko nebelems, bet... Tai va, tai, nu, bet Hegelmanai nesusirinks visų taškų, tai reiškia, kad Šiaulių persvara ne šeši taškai, o dar daugiau. O tarpusavį kas ten geriau yra? Jeigu Hegelmanai su Šiauliais, man atrodo, dabar reiktų patikrinti, nu, bet Hegelmanai gal... Patikrinsim vėliau, bet pačios rungtynės. Stebėjote? Aš tai sakau, peržiūrėjau. Epizodiškai aš tik tai ir tai, taip. Toks jausmas buvo, žinai, kad vis tiek... Pirmam kėlinyje Šiauliai geriau, šiek tiek labiau, geriau žaidžia, praleidžia įvartį. Bet pelnytai Hegelmanas laimėjo. Bet išiškėjo viskas po to, kai Šiauliai praleido antrą įvartį ir jau sugrįžti antrą kartą, nes nu, nebebuvo nepavyko, viskas. Ir labai greitai tas antras įvykis jo, ir vėl tas, įvartis. Būtent, kur sakau, tas nu, faktorių, žinai, baudos smūgis. Šarkauskas tą kamuolį, nu tu gali, aišku, dažnai sakyti vartininkui, tai muš kur nori, tik ne prieš save. Čia bet, ne Šarkauskas. Šarkauskas Hegelmanų. Tai būtent, apie Baliutavičių. Baliutavičių, tai, ten tas, paskui žiūrėjau, bet tas kamuolys toks irgi, ten ta Viktorija. Tas kamuolys, ten turi, būtent, bet atmušė tai labai prastai. Nu, jis ir bet, pats žinai, dabar žino. Be abejo, bet Dangubičiaus smūgis irgi buvo labai prastas, bet gavosi perdavimas, po kurio jau ten Stevenas Kingas, aš galvoju, kaip jis tenais tą įvartį įmušė, kaip pažiūrėjau statistikoje, nu tai... Pasisekė. Aš irgi, aš šiaip iš pirmo kartą... Nesupratau, kad... Nes dar man, jeigu neklystu, net buvo titruose, kad dar buvo bičias. Nu ir... Ir Zigmas nematė. Mažai, kai tu matai monitorių, tai ten per daug neprigalvosi. Bet po to antro įvarčio Šiauliai jau perlaužti žaidimo nesugebėjo, o Hegelman turėjo progų ir kontratakavo. Tai dar, dar kiek nuošalė... Visiškai nereikalingas tas trečias įvartis, man buvo. Tai, mano, tai. Nuplaukė rezultatas. Apie tai. Ir šiaip, Rimvydas Sadauskas šiaip tai jau tą kamulį išmušinėjo, jo, atrodo, bet taip. Kaip ten jam... Nu, vat irgi būna tokių dalykų, kai atrodo, tu bandai išmušti ir... Per smarkiai bandai ir gaunas. Gal per smarkiai bandai. O dėl to, kad jūs nepataikėte, tai nieks neliūdė, nes nieks nepataikė 31 ture. Į... Aš tai vis tiek liūdžiu. Liūdė vis tiek, bet tu pirmauji. Tai va, tai 3-1, Hegelmanai pakursto bronzinę intrigą. Dar išskirčiau ir pirmą, labai man patiko Hegelmanų įvartį, kaip Michael Stuikas ten lekiatą su rankom tai buvo, ir kaip išsisuko. Ir, pražanga turėjo būti. Nu taip, bet atidavė pernėm ir vienu lietimu toks dažnai koks yra biliardinis įvart. Prieš kokias gal pusantros minutės Dangubičius taip pat sulaukęs gero perdavimo, jisai smūgiavo tokį nu, visiškai nevykusį smūgį, ten atliko dešinę, ten ir Zigmas Jurevičius komentavęs rungtynės irgi stebėjosi, kai taip patogiai kamuolys atrieda vartai priešais ir jam taip nusipjovė, kad jis ten nuleidęs galvą, o po keliolikos sekundžių, gal po kelių dešimt sekundžių, vėl tokia dovanėlė, bet tada jau jokių nėra kada galvoti, tiesiog vienu lėtimu, ten vienu judesiu, kad iš tiesų net ten, ar ten būtų Paukštė, ar Baliutavičius tą kartą Šiaulių vartose, niekas nebūtų tokio ištraukęs, nes jis pati kampanė. O šiaip Paukštės veikas yra ir čia dabar... Jis jau yra ant suolo, jau senokai, bet kodėl, jo, man irgi... Nu, dabar nebuvau Šiauliuose. Bet tu turbūt, kad nėra viskas gerai. Nu, ko gero, aš galvoju, kad... Gal finale drėkstelis? Nežinau. Nu, pamatysim, nedaug liko laukti. Kągi, ir 31 turo vyšnė ant torto, čempionai, kaip palaukai ten sakė Marius Stankevičius, praėjusi sezono čempionai, jis visi porą kartų pakartojo šitą, kad nepamirštume, jog... Nors vis dar, Žalgiris vis dar čempionas, ne? Šiai dienai, taip. Taip, tai, bet anot Marijos, praėjusi sezono čempionai, nu, man paliko patį
slogiausią įspūdį, nes žiūrėdamas tas rungtynes, aš matau, kad nu, Kauno Žalgiris nu, labiau nori pergalės. Tai vat čia yra labai banali ta frazė, kai sako, ten viena komanda labiau norėjo, bet vat tokios rungtynės labai aiškiai parodo, kuri ta komanda tikrai nori laimėti, kuri išeina tiesiog nu, atlikti numerį. Nu, arba meistriškumo dėka, nes šiaip, žinai, būtų Golubickas pataikęs ne į vartininką, o į vartus, tapsne, į kampą, kur nebuvo vartininko, būtų Žalgiris išlyginęs, aš nu, manau, kad jie vis tiek būtų užsikūrę ir gal būtų perdožę tas rungtynes. Bet čia dabar galime... Atsiminkit pernai. Ir ar mažumoje, ar nuo ten kažkelintos minutės su bepašalinto žaidėjo praleidė įvartį. Nu jie vis tiek žaidė, jie lipo per galvą, sėjo, mušė įvarčius. Bet, bet kaip pernai sužaidė su Kauno Žalgiriu? Pabaigoj sužaidė taip, kaip reikėjo greičiausiai kitiems. O kaip, pirminčio, Vilniui prieš tai sužaidė? O kaip, irgi. Irgi, ne? Skaičianais... Dabar jau, nu taip, taip tarsi ne, jokinga būtų kalbėti, bet šiokį tokį, galima sakyti, būtent Vilniuje rungtynėse kaip ir kompleksiuką įgėka, kur yra principinės rungtynės ir nu, principinės vis tiek tarp Žalgirių, nes dar Žalgirį Kauno ir Spyrių vadina, ir vadina dar... Gali, aš galvoju, žinai, čia, gali. Ar patiem futbolininkams yra kažkoks principas, tai aš... Kadangi vis tiek, nepaisant šio sezono, nu, aš galvoju, kad na, žiūrint artimiausią ateitį, Kauno Žalgiris nu, yra vienas iš tų, kurie gali pajudinti Vilniaus Žalgirio kreslą. Nepaisant nesėkmingo šio sezono, turiu omeny sąlygas, miestą. Bazę, miestą. Miestą tai ypač, nes Kaunas su Vilnium nu, visada tokia konkurencija, kaip ir krepšinį, kaip ir kitose sporto šakose. Tai, tai ir tos rungtynės, kur atrodo kaip tik, nu, jeigu prieš pasižiūrė, nu, Kauno Žalgirių jau taip turėtų jau palaidotas sezonas, beveik būtų iš taurės iškrito. Čia, jeigu dar Hegelmanai striktų, tai sakytum, dar čia gali kovot, griebti už tos, bet Hegelmanai žaidžia. Gali kovot. Gerai, nu ir atrodo tos rungtynės, kur dar Žalgiris turėtų kabintis, o dabar, jeigu nežinotum kokiam aprangom, tai atrodo, kad Kauno Žalgiris dar kabinas iš kokių čempionų titulų. Žinai, atrodo, tai tos Vilniaus Žalgiris užsitikrinęs eilinį titulą, liko čia nais formalumai, gal dar kokie šeši turai, kuriuos reikia, nu, kaip nors atbūti, tai vat, kaip nors ir atbūname. Kas man, aišku, Kendiš raudona kortelė ir pašalinimas. Nu... Ten iš to, ką tu matai per televizorių, ten nieko nenasupras, bet ten faktas, kad buvo už žodžius. Bet ką tokio turėjo pasakyti, nes iš tų lūpų, kai skaitai tenais, aš kažkokio kriminalinių, nu, ten galėjo kažkas įžeidžiančio teisėjo atžvilgiu. Tai jeigu būtų bet... įžeidžiančio, būtų raudona kortelė. Ne, buvo... antrą kartą, jam kaip rodė, tai, antrą geltoną parodė. Vėl, nu, jis jau tada tai naglai jau į veidą sakė, man įdomiau, pirmą kortelę, nes atstumas tarp jų buvo nu, netoks ir mažas. Ten, jo, ten tai tie, kurie buvo tribūnoje vakariniai, turėjo girdėti, ką sako Kendišas, nes ten neblogai girdėjosi viskas, tiesiog sakant. Tai... Nu, šiaip, nu... šiaip labai nu, iš Vilniaus Žalgirio gerbėjų pusės labai daug nepasitenkinimo yra Manfredo Lukenčiuko darbo, bet tai, ką aš mačiau, tai buvo šiaip aukštas pilotažas, kai buvo suteisiautos. Mm. Pavyzdžiui, Goropsovui aš garantuoju, kad du trečdaliai Lietuvos teisėjų būtų pabijoję rodyti antrą geltoną kortelę. Tyčinis veiksmas buvo. Tyčinis veiksmas, kur, ta prasme, nėra jokių klausimų dėl kortelės. Atėjo antrą kortelę, ačiū viso gero. Mm. Aš tai gal būčiau pirmos nerodęs, nes man ten atrodė toks labiau žaidybinis epizodas. Nu, irgi epizodas, specialiai darė. Nes už antrą tai klausimų nėra. Šiaip, tenais, tikrai, jo, jo, dar mūsų truputį požiūris kitas, nei kad, nu, mm. netgi fiziškai teisėjas ir arčiau jis ir girdi, ir mato, ir kitaip mato. Aišku, būna situacijų, kai padeda kameros, bet būna situacijų, kai teisėjas turi daugiau, sakykime, daugiau galimybių įvertinti visapusiškai situaciją. Ir dabar kalbant apie Manfredą Lukenčiuką, tai niekam nepaslaptis ir turbūt ir Vilniaus Žalgirio, ir žaidėjom, ir treniam, kad tai teisėjas, kuris daug rodo kortelių. Nu, sąlyginai, gal ir nedaugiausia statistiškai, bet tai yra teisėjas, kuris nevengia kortelių. Ir tu žaidi, tai turi būti tam pasiruošęs, kad yra vienos teisėjos teisėmogas. Ir kad svarbiausiai, jis buvo visiškai teisus paprašęs atsitraukti, išmestą užribį, tai Kendišas, nu,
čia turbūt irgi ta tokia, nu, jau kai nervai nelaiko, taip, kai taip, nieks nesiseka. Tokia vidinė, sakykime, ir tada jau 0-1 buvo rezultatas. Taip, ir matosi, kad ne tik rezultatas būna, kad tu ten atsitiktinį įvartį praleidi, o dabar... Nu, ne, pagal žaidimą visiškai. Pagal žaidimą, taip, ir nesiklyjuoja ir čia, nu... Ne tam turbūt Jurijų Kendišą pasikvietė Žalgiris, kad gauti tokias durnas korteles ir, ir dar, nu, dar iš atkreipčiau dėmesį, kad nu, gavo tokie žaidėjai, kurie yra komandos branduolys ir kurie yra vedanti žaidėjai. Bet Goropsovas, tai šiaip Goropsovas kortelių turėtų gauti žymiai daugiau negu gauna A lygoj. Ir čia dabar gali Žalgirio sirgaliai būti Manfredu nepatenkinti, bet tada mes viską pamatom, kai išeina Europoje žaist ir tada nesupranta, kodėl Ojavusiui pražangos švilpiamos, nesupranta, kodėl tas ar kitas korteles gauna. Na, Goropsovas jisai dar protingas, jis kartais taip padaro tą pražangą, kad nu, arba pagal žaidimo ten logiką būna tokios spilkos dėl kortelės situacijos. Tai, jo, bet šiuose rungtynėse negali sakyti, kad nukentėjo tik tai Vilniaus Žalgiris, nes po VAR epizodo raudona kortelė po VAR Šiaip tai puikus VAR teisėjų darbas. Apskritai, aš po rungtynių tai pagalvojau, iš tikrųjų norėjau, kad tas rungtynės būtų teisėjęs Robertas Valikonis. Kad būtų pagaliau galima pasakyti... Ne, aš pasakau, kad būtų pagaliau galima pasakyti, kad gerai suteisiavo, nes šiemet, nu, manęs praeitą savaitę klausinės, ar tu ten prieš jį turi kažką nusistatęs, ar ten dar kažką, nu, tiesiog šis sezonas yra absoliučiai ne Roberto Valikonio ir, nu, iš tos pusės norėjos, kad suteisiautų geras rungtynes ir galėtum pasakyti, kad gerai suteisiavo, o grįžtant prie VAR epizodo, tai ten VAR teisėjai, nu... Ten... Tikrai manau, kad ir vertėjo tenais tą arduną kortelę. Bet ten nebuvo tyčinis, ten buvo netyčinis ir jisai nemyrė iki galo, jisai atitraukė koją po to. Vis tiek tai yra veiksmas, kuris gali, nu, gali, taip, kuris jeigu... gali iššaukti varžovo sunkia trauma, sakykime, taip, ten trauma. Tai už, nu, yra metodiniai tie dalykai ir... Ir visi vaizduoju, tai... kiek jeigu varas kiekvienose rungtynėse koja, būtų tai... ir kiekvienose rungtynėse tokius dalykus fiksuotų, tai kiek mes tokių kortelių turėtume? Ne, rungtynės nelygus. Gali būti, nu, pirmos varinės rungtynės, tos, kur baigėsi to baudinio. Ten latviškas varas buvo. Nu, bet ten iki to nebuvo epizodo beveik, kur varas galėtų ten įsikišti, sakykime. O čia, nu, ir pats žaidės... Vėl būtų varinės rungtynės, dabar galbūt ir pats Karolis tokius veiksmus truputį, nu, kitaip galima eiti į tą dvikovą, žinai. Žinai, irgi reikėtų tada jo paties paklausti, ką jis galvojo, kuris ten galbūt kojinę ten pastatė. Nu, būna, žinai, tu jau šiek tiek nuovargis yra, dar kažkas ir... Ten... Ne, ar situacija ten gali... šiek tiek vėluoti ir jau ten... Nes aš tyčinio ten tikrai nemačiau, kad spektyviškai specialiai būtų. Bet atvira koja buvo, labai esminis momentas. Kai jau parodo iš kito kampo, tu matai, kad labai neskaniai atrodo. Nesakykime, kada parodė geltoną kortelę, ten dar klausimas, ar nusipelnė geltonos kortelę, tai nes iš to paties pirmo žvilgsnio, nu, bet kai ten jau parodė tą kitą kamerą, tai, nu, tai ten... Jo, kalbant apie varą, man atrodo, kažkur yra ir įmestas vaizdelis, kur Vilius Armanavičius įmušė įvartį pirmam kirinyje. Ir tikrai žiūrint atrodė, kad nuošalė, bet kai įmetė tą stop kadrą... Nu, bet žiūrė, jo, ten tas stop kadras, ten nu, dar nepajudėjęs kamuolys. Dar yra, nepajudės, tai tu pridėk 0,3 sekundės ir tu pamatysi kitą vaizdą. Jo, bet va tada, žinai, jeigu yra varas, tai tikrai mesgi pripratę dabar iš šiaip, matyto varo su linijom nubrėžta gražiai, ten centimetrų. Aš vakar beje portugalus vėl komentavau, kokias 3-4 minutės varas žiūrėjo, ar yra nuošalė ar ne, nes du žaidėjai, kaip čia... Aha. Jie kartu yra
ir vieno kažkur galva truputį 6 cm, net su viršui subraižė linijas, kad 6 cm nuošaliai. Ir Sportingas 2-0 pirmavo, Rio Ave įmuša 8 minutę ir 3-4 minutės žiūri ir neįskaitė įvarčio. Nu va, tai čia irgi neįskaitė, bet čia mažiau, net nereikėjo net žiūrėti, nes ir taip niekas nestabdytų rungtynių, man atrodo. Na, greičiausia, matai, mes čia stop kadras buvo iš transliacijos, o ten mes dar nematom greičiausia, kad buvo daugiau gal kamerų daugiau, jo, ir ten priėmė sprendimą, kad nesuklydo. Žiūrėkit, ir dar tada akcentas, kurį ir Karolis Tetiakas komentavęs rungtynės išskyrė, tai 9 lietuviai Kauno Žalgirio startinėje sudėtyje. Ir nu, aš galvoju, žinai, Šilkaitis ir Kloniūnas gynyboje nu, gali būti problemos, bet nu, nebuvo, susitvarkė, susidorojo. Galim sakyti, kad kitas Žalgiris, Vilniaus Žalgiris, gal jie tie žaidėjai nepersistengė, nu, bet... O kodėl aš tai norėčiau visų pirma ne apie Kloniūną, ne apie Šilkaitį pakalbėti apie Artūrą Dolžnikovą. Nu, pakalbėti. Tai čia yra... Kodėl žaidė man pasipriminti? Visų pirma, aš nesuprantu drausmės komiteto... Gal aš tai vienintelį atvejį, kad dar drausmės komitetas atostogavo ir dar nesvarstė tų... Man tiesiog yra... Kodėl Jefremovas tada nežaidė? Jeigu... Tai bet čia tu Jefremovas tikrai ne dėl to. Jefremovas gavo už dvi geltonas. Kaip ten ne. Jo diskvalifikacija net už dvi geltonas net neturi būti perkeliama. Yra raudona kortelė už nesportinį veiksmą. Aš vėl pakartosiu konkretų pavyzdį. Nors Karolis sako, dar buvo kitos taisyklės. Nebuvo. Jau buvo priimtas taisyklės, kad taurėje gautos kortelės yra taurėje gautos, čempionate yra čempionate. Bet jeigu yra nesportinė raudona kortelė, tada yra perkeliama į čempionatą. Gali būti turbūt. Nu, jo, gali būti. Yra galimybė, bet, kad kieno sprendimas, tada, kad tai kortelė tai, būtų tai, dar sakykime, dėl Dolžnikovo aš nežinau, kas ten įrašyta, kas ten, imkim taip, bet Nerijaus Valskio atvejis. Tada, kur aš pasakojau pavyzdį su Vaidotu Šilienu, jis... ar pasiuntė, ar kažką negražaus pasakė Ingridai Siliūniniai, už tai jo raudona kortelė buvo perkelta į čempionatą. Nerijus Valskis irgi asistentui kažką pasakė, negražaus, už tai gavo raudoną kortelę, jis gali žaisti rungtynes. Tai... Aš tai tik vienintelį, kad dar nebuvo DK posėdžio. Aš tik tokį variantą matau, nes ir Dolžnikų atveju galėjo būti pritaikyti, ir Valskio atveju galėjo būti pritaikyta. Ta. Nes, nu jo, Dolžnikas irgi nesportinė tenais. Taip, nu, tai jeigu ir... ten tu po rungtynių išsitaškai su apsauga ir ten spardai... Ten rungtynių metu, man atrodo. Taip, ir šitą spardai čia neštuvus, tai... Bet jį... tas išsitaškimas paveikė fantastiškai. Nu, žaidimo prasme. Aš vėl nuo širdžiai noriu Artūrui palinkėti nu, kažkokiu būdu atsikratytų nesamoningų dalykų, nes jis, nu, jis gali būti geriausias Lietuvos žaidėjas arba vienas iš geriausių Lietuvos žaidėjas. Žiūrėkit, kaip Eligijus Jankauskas, man jie primena, jie panašus. Panašus. Eligijus Jankauskas tarsi subrendo, nežinau, gal jis nebuvo toks emociškai nestabilus, žinai. Taip, nu, bet... jeigu taip jau kalbant, gal pas Eligijų nebuvo tokio šleifo ir po pamokinės veiklos. Tai aš dar irgi, man tai labai smagu matyti Dolžnikovą va tokį, kokį mačiau jo paskutinėse Kauno Žalgirio rungtynėse ir Šiauliuose, ne taurės rungtynėse, o pirmenybių rungtynėse ir dabar prieš Vilniaus Žalgirį. Ir jeigu aš teisingai supratau, kad vis tik tai laiko praleidimas su Nerijum Valskiu žvejyboje arba ten su Meškė yra... geriau negu... terapija savotiška. Geriau negu kiti laisvalaikio kai kurie praleidimo būdai, tai... palinkėčiau, kad... Nes jis gali gyventi iš futbolo, taip. Ta prasme, ne A lygoj žaisdamas. Vis tiek jo kokybė, nu, žaidimo kokybė yra, nu, aš net... Taip, yra nu, jis gali ir gali žaisti rinktinėje, tik tai reikia mažiau tokių spardymų į neštuvus, kaip kad buvo mažiau tokių mostelimo Romanovskiui, čia aišku, nepopamokinė veikla, nepaisant, kas tave provokuos, tu turi pagaliau pasiekt tašką, kai supras, kas geriau ir kas blogiau komandai. Ir, na, bet grįžtant prie
to, ką pradėjo, tai čia man irgi keista, nes tie, nu jie vis tiek rezonansiniai pašalinimai įvyko Šiauliuose. Ir dabar žaidė, tai nu, po tokių, bent tada, kad bus tada drausmės kažkokio sprendimo, taip, kodėl, nes klausimų kilo daug. Taip sakant, komunikacijos. Nes, nu, žinai, šį kartą aš į Donaldą Urniežį jau nebesikreipiau, bet gal reikia kiekvieną kartą kreiptis tada ir bus kažkoks. Nu tai gal jis ne vienas tam drausmės komitete, gal nu, ten yra kažkokie, nedaug. Jo. Mes kalbėjom apie tai, kaip nuotoliniu būdu galima dabar taip, susitikimus padaryti. Kiekvieną kartą, kai buvo irgi užsitęsusi tą pauzę, tai irgi sakė, atostokos pas žmonės, dirbam visuomeniniais pagrindais, ko jūs norite iš mūsų. Suprast. Tai gal tu ir teisus. Ne, tai jeigu nespėja žmonės, tai tiesiog reikia turbūt kitus tada, jeigu... Nu, jeigu tai negali, jau, nu tai reikia. Arba tada nustatyti nuostatus, kad drausmės komitas įsirenkasi 3 kartus per metus ir svarsto ten po 10 susikaupusias bylas. Nes nu, yra tokių dalykų, yra rezonansinių dalykų, kurie nu, turi būti sprendimi. Mhm. Gerai, dar ką aš noriu pasidžiaugti, va, paminėjai Nerijų Valskį, tai aš irgi įvartis. Jeigu polėjai, jaunieji polėjai, būsimi polėjai, norite pamatyti, kaip reikia išnaudoti progas, tai pažiūrėkite tą situaciją, nes, pavyzdžiui, Aleksejus Šebetūnas irgi panašu, taip, bet irgi, toks šiek tiek kitoks. Pasimė. Bet polėjaškas irgi, bet sudėtingesnis gal Šebetūno, bet būtų tokie polėjaškai. Bet Nerijus Valskis, jis tenais įkirto. Jis išbėgo ir jis taip preciziškai, tiksliai profesionaliai. Absoliučiai 25 Nerijus Valskis. Nes, žinai, gal net pamačiau, vat, kodėl jis Indijos Superlygoje buvo išrinktas, kas ten, kažko buvo tai pripažintas. Tai geriausio rezultatyviausio. Nes, nu, šį sezoną vat, tokio žaidėjo realiai ir trūko. Nu, matai, nedaug, jis su nedaug traum... bėga, nedaug tenai, žinai, matai, kad šlupčioja po tą aikštelę. Bet ir dabar turbūt, kad... Kažkas jo nelabai smagaus nutiko, tai va. Kai lyginiai, pavyzdžiui, Armandas Kučys, daug energijos, daug noro, bėga, lekia, visur dalyvauja, bet reikia tiesiog ištaikyti. Kartais to net nereikia. Taip, reikia ištaikyti, sulaukti progos, momento, perskaityti tą situaciją ir tiesiog užbaigti. Aišku, čia abie Uzmendi perdavimas irgi yra. Puikos. Jeigu reikėtų rinkti turo perdavimą, tai Dangubičiaus būtų perdavimas, Januševskio ir čia abie Uzmendi. Tai per turą daug perdavimų. Visus išvardinai, perdavimus. Bet... Nu ir ką, Edvinas Girdvainis. Jeigu turėjom Liną Klimavičių, kuris pradžioje sezono diktavo gynėjams, kėlė kartelę įmuštų įvarčių, tai Edvinas Girdvainis, žinai, nu... Vienas po kito, dabar kiekis, jau kokius 7-8 įvarčiai yra penktas rezultatyviausias. Bet aplinkybės, tai nu, retai, kada jisai muša taip be jokio pasipriešinimo. Nu jo, bet Žalgiriu jisai papratęs mušti, man atrodo, kai pralošė 2-5, tai jisai tuos jis, įvarčius. Jis sakė, kad visuose 4 šio sezono rungtynėse Žalgiriui mušė. Nu va, prašau, tai kažką turi matyti tokio. Turi neišpildytas kažkokias ambicijas ir taigi, panašiai. Taigi prieš ateidamas į Kauno Žalgirį, jis jau buvo viena koja Vilniaus Žalgirį. Jo, nu, tai va, tai bet kuriuo atveju ir Girdvainis, ir Valskis, ir visi Kauno Žalgiriečiai, kurie buvo aikštėje, nu, tiesiog žaidė širdimi, o ko nepasakysi apie Vilniaus Žalgirį. Aš čia girdėjau, kad Edvinas prieš šį sezoną turėjo vėl galimybę išvažiuoti į tų didžiųjų šalių 3 lygą, man atrodo. Mhm. Ir ten už neblogą algą gan, tai jis... Spės dar nieko. Dar. Tai realu, kad Kauno Žalgiris irgi nepagailėjo pinigėlių, kad išliktų jis... Tai va, tai Kauno Žalgiris, nors ir penktas, bet potencialiai dar gali kažkur ten pasilipėti. Nu, pagal prarastus tik 4 taškeliai, tai čia nėra daug. Žiūrim, laukiam taurės finalo, žinai, neaišku, ar labai kažką lems ta 4 vieta, o gal ir nieko nebelems ta 4 vieta. Kitas dalykas, aš dabar vat, kaip apie dar Vilniaus Žalgirio kompleksą Kauno Žalgirio šiokį tokį, tai dar prisiminiau ir šį metinį taurės turnyrą. Taip, tenais... 3-0. Bet tenais irgi, ten tokios rungtynės, kurios iškrenta iš bendro Kauno Žalgirio sezono konteksto, nes... Bet neiškrenta iš Vilniaus Žalgirio. Iš Vilniaus Žalgirio ne, bet žinai, ten... Nu, kai, nebent 3 įvartis jau net ir iš na, Vilniaus Žalgirio. Iš visų kontekstų iškrenta. Kai tokius įsimuši savo, tai gali sakyti, kad čia yra tiesiog jau juoda diena visais atžvilgiais. Bet ką galima apie Vilniaus Žalgirį pasakyti? Nu blogai žaidė. Nu blogai žaidė. Ta prasme, jokių, vat, kaip čia, jeigu dabar
uždėtum Kuznecovui Čiaburino veidą, tai galėjo tos pačius žodžius pasakyti. Aš nesuprantu, kas daro su komanda sakyti. Nu. Bet čia motyvacijos nu negaliu. Tu laimi, tu išlaikai dar nuo Panevėžio tuos šešis realius, virtualius devynis taškus. Tu žinai, kad dar žaisi su Panevėžiu, nugalėsi ir tada... Dar gali tikėtis. Jo, ir nu, viskas dar yra pasiekiama, žinai, bet negaliu. Aš vis tiek, aš... Ai, viskas jau baigėsi sezonas. Aš galvoju, kad užsieniečiam čia dar labiau turėtų būti, bet tas suveikė, nu, vat kaip Edvinas Gertmanas, kaip prieš sezoną sako, ai, aš čia, tai ką aš čia važiuosiu į Izraelį, aš geriau liksiu grupių komandoj. Nu, tai ir aš kažkaip galvoju, kad jie visi, nu, ar visi, ar dauguma buvo įtikėję, kad jie jau yra grupių komanda ir kai nepaėjo išeiti tas grupės, tiesiog, nu, psichologiškai sunku atsilaikyti yra. Dar... Bet čia, aišku, čia nieko neparemtas mano pamąstymas. Jo, ir dar tai būna tas kabinim, jeigu Panevėžys taškus pradėtų barstyti, tai dar atrodė, kad dar šanso dabar žaidžia prieš taip, Panevėžys vėl 2-1 ten laimės prieš Sūduvą. Nežibėdamas, taip. Nu. Mm. Bet žiūrėkit, ir vėl, nu, kartas nuo karto Vladimiro Čiaburino strategija keitimų, ypač strategija mane stebina. Šį kartą atlikti du keitimai ir vietoj Ovidijaus Verbicko ir Petro Mamičiaus įaikštėmės tas, nu gerai, buvo pesu, tai į poziciją ir Karašimą, taip tenais irgi jau reikėjo kamšyti tas spragas, nes kai Kendišą pašalino, kažkam vidury dar reikėjo žaisti. Bet tai dar trys žmonės yra, dar trys ir keitimai. Ypač matai, kad nu, negruoja ta plokštelė, kuri... Gerai, gal Antalis ten kažkokio gal turi problemų sveikatos, dar kažką negali žaisti, nu, bet tai... Tai kam tada tu laikai ten? Čia štai jau... Nu, Bufas, Miličkovičius, Vaka, Jansonas, nu tai leisk tos aktyvesnius įpolimus. Nu, užmiršo treneris, tai ką? Nu, arba jeigu tokius dalykus užmiršti, tai tada arba, gal, verta ne, jau nu, bilo atsidėti pirtas. Taip, taip, ne, bilo. Nu, vėl, čia... Tai kaip tokias, galvoji, kitą sezoną bus šitas sporto direktorius Vladimiras Čiaburinas, ar ne? Aš tai dar galvoju, kad jis treneriu pabus. Patreniruos dar komandą. Gerai. Jo, nu, dar palaukim, aš tai scenarijų turiu, tai sakau, kas bus pasakyta, aš jau, man atrodo, Karoliui kažkada išdėšiau, ką Vilma Venslovaitė, nu, kokia bus komunikacija po sezono, kad ir kaip jis pasibaigtų nesėkmingai. Kad nesėkmės, mes padarysime išvadas, kad... Nesėkmės grūdina. Nesėkmės grūdina, turėjom labai gerą periodą, kažkur ten kažkas galbūt, šį sezoną kažko nepastebėjome, galbūt pasitikėjome žaidėjais, kuriuos įsigijome, be reikalo, nu kažkas bus atpirkimo ožių. Kiti kalti bus. Taip, bet pasakymas bus toks, kad bet mes esam Vilniaus Žalgiris, esam žalia balta šeima, mes dabar vieningi kaip kumštis ir žygiuosime į priekį ir nu, taip toliau. Iš esmės, negali sakyti, kad visiškai bus neteisybė. Ne, nes tai čia, kiekviena mėlė yra taip, teisybės. Ir jie bus vėl kitais metais bus kotiruojami kaip pagrindiniai pretendentai. Tik nebeturės tokio didelio kapšo pinigų, žinai, vat kas bus niuansas. Nu, čia bus sunku, nes jo. Imkim dabar šiaip tai turėtų būti įdomi Žalgirio žiema, nes dabartiniam žaidėjam nemažai yra užkeltos algos po praeito sezono nevaikiškai. Kada tu turėjai, nepaisant ten įsimokėtų premijų, tu galėjai ten iš tų 3,6 milijonų pridėti tų pinigėlių. Kitą sezoną nebus 3,6. Nu, tu teoriškai vėl gali skolintis, nes skolų nebeliko, tarkiai jie ten išmokėjo, nusipirko akademiją. Aš vis tiek galvoju, kad Žalgiris yra vardas, yra istorija, dar su šito pažais. Ir vis tiek tai yra, bus vienas iš Lietuvos lyderių. Taip, kad... Bet supranti, kitą metą grupės irgi žiema ateina irginės. Jau čia, kaip sostų karuose. ir dabar žiema tokia biškė finansinė žiema ateina. Tai bus be abejo įdomi, o nu, ką, matysim, nes yra dar yra niuansų dar ir su lietuvių žaidėjais. Žinom, kokia ten situacija su kai kuriais jaunais. Ir ne faktas, kad jie liks komandoje, o apie Gustą turbūt. Ne, tai Gustas jau, faktas, kad, faktas, kad neliks. Ir dar čia tų lietuvių pasirinkti irgi bus reikalų. Nu, bet kaip sakai, Žalgiris yra vardas, tai ateis iš kažkur iš kitų komandų tų lietuvių. Neprapuls. Man tik tai dabar, gal matėte irgi, 15 min buvo straipsnis apie Ojavusi ir apie tai, kaip vasarą stovėjo eilė norinčių. Nu, jeigu ten iš tikrųjų tai buvo, tai... Tai 800 tūkstančių iš Belgijos klubo, sakyčiau, vat čia turėjo būti jau sprendimas. Bet jeigu tai buvo pačiam Ojavusiui deleguotas sprendimas ir jis dėl kažkokių priežasčių nesutiko,
Na, jis tai tikrai ras dar tą klubą. Jis laisvas agentas, kažkas jį tikrai pasikvies. Žinai, Evaldai, tas nesutiko. Tai reikėjo iš tų 800 tūkstančių pasiūlyti ten kokį 100, 200 tūkstančių ir būtų sutikęs. Ne, aš tik tai prisimenu, kad Vilma Venslovaitinė prieš sezoną irgi buvo kalbos apie tai, kad kodėlgi nepardavo Sojavusio, nes jis tokia dabar karšta prekė ir taip jo nori. Nu ir ką buvo. Sakė? Ką sakė? Be milijono pas mane neikite, sakė. Jis tai žmogus, tai kuris mums uždirbs daugiau, negu mes dabar gausime. Nu, tai jau dabar, aš vienu metu galvau, kad suklydau, kad sakiau, kad privalėjo parduoti, dabar aš, nu ne aš, dabar jau faktas, kad suklydo, nes tikslai jokie neįgyvendinti ir žaidėjas išeis nemokamai. Aišku, mums dabar lengva, žinai, tuos ne, pasakyti, tai nes jau dabar viską matome. Dar kažkur taip liepa, kai jisai tam Europos taurėse dar mūšė. Ne, tai Galatasarajų kankino, tai tada galėjai sakyti, nu va, tai gal tikrai žaidėjas to išves į čempionų lygos grupės ir vietoj milijono turėsi 15 milijonų. Nu ne, tai čia jūs turėjo tokių iliuzijų? Ne, neturėjo, bet čia tiesiog šiaip graži istorija. Tai va, nu tai matysim kaip toliau. Mums tik nuo to tik įdomiau, kad galime sekti kiekvieną savaitę tą... Santa Barbaros, paleisim tą melodiją vėl eilinį kartą apie Žalgirį, apie šeimą, apie tą... Padainuosim patys. Jo. Trim pirmas turas baigėsi. 11 valandų 16 minučių. Ne per ilgai kalbam. Per ilgai kalbame, todėl po truputį spartėjame. Turim dar šiandien pokalbį su po 1, 2, 3, 4, 7 metų pertraukos į LFF taurės turnyro finalą grįžtančių Linu Pilibaičiu. Ir dar turime su Pauliumi Giedraičiu, kuris... Paulius Giedraitis? Jis tapo MVP paplūdimio futbolo... Ne, Mantas Makutinovičius? Ne. O vėl, nes aš norėjau Mantą pasveikinti. Gerai, tai turime porą pokalbį. Mes Mantą esam kalbinę, tai... Taip. Bet gerbėmė, tada... Aš galiu pasakyti, aš galvau Audrių Plytniką pakalbinti, nes jis komandos kapitonas, bet nu, jis žmogus dirbantis, tai grįžo į darbus, tai kalbėsim su Paulium... Gerai, ir tada, kol sutvarkom formalumų su A lyga, praėjusį kartą aš taip vis tiek jaučiuosi irgi kartėlis liko, nes taip ilgai ruošiausi pasakyti, kad gudrus temai, o ne, pamiršau. Nebuvo temas. Ir teko finišuoti pabaigoje. Todėl dabar aš irgi neišsiplėsdamas, nors turiu kokius 5 rankraščio tomus įsirašęs, tai labai trumpai. Aš nekomentuosiu to, ko neturiu komentuoti. Aš nekomentuosiu to, ko neturiu komentuoti. Šiaip tai, čia Gino Letieri man kažkaip taip... Stilistika ankstesnių Marijos Stankevičiaus pasisakymų. Čia, kad jis būtų galėjęs komentuoti drąsiai tai, ką neturi komentuoti. Taip. Čia Vladimiras Šeburnas ir be abejo apie teisėjus greičiausiai jis turi meni, kad nekomentuos to, ko neturi komentuoti. Čia ne tas atvejis, kai jau net ir... Kai net jis gali komentuoti, nu turiu menį Šiaulius. Taip. Aikštė tikrai buvo sunki. Treneris kitas aikštės kritikuoja, bet ir pas juos ne desertas šiandien buvo. O, Dovydas. Dovydas, ne, jau. Būčiau pasakęs. Jo, tai. Dovydas, ja, geru, čia gerai tokį pipiriuką apie trenerį. Mano šiaulis Dovydas yra, ne? Jis, žinai, jis, vat, ko negali įtraukti, bet jis, pavyzdžiui, po interviu metu, po kokio nors tokio klausimo, jis tokią gražią remarką kalą, po to, nu gerai, taip. Bet, aš dabar nebepaklausau, bet anksčiau, kai klausydavau, tai jo ten klausė, nu, esu aš gal kažkada jau sakęs, ta, kad jo paklausė ten, kaip vertinate antrąjį įvartį. Antrąjį įvartį vertinu, visą klausimą pakartuoja. Jo, čia yra tokia tarp kitko metodika net atsakinėti. Nu, nes tu galvoji, taip. Ką toliau pasakyti. Taip. Vienodų rungtynių, kaip sakau, nebūna. Visą laiką yra naujos rungtynės, nauja istorija, naujas baltas lapas. Nu, čia gal Marius? Arba gal Mindaugas? Mindaugas Čiapas. Čia taip gražiai išdėstė, kad vienodų rungtynių, žinote, nebūna. Aš mačiau dvi skirtingas pusės. Pirmą pusę ir antrą pusę. Didelis skirtumas tarp šių pusių. Kas matė dvi pusės? Skirtingas beje. Nu šiaip gal, tik Kuznecovas galėjo matyti. Ja. Taip. One half and first half and second half. Aš jį mane nustebino, kad jis angliškai... Jis pats pradėjo, bet toks sutapimas, kai pradėjo angliškai interviu duoti. Baigėsi rezultatą. Ne, vienas laimėjo, aš atsimenu, dar Alitui buvau tada. Aha. Tada buvo šiek tiek taip pat, kaip tu žaidi tenisą. Ping-pong, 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 yeah. Nu, truputį tas jie toks labiau vokiškas yra, tai...
Tai va čia. Tai gal žino? Žino Letieri. Ping pong, sakė. Va toks buvo futbolas po to, kai praleido Panevėžys įvartį. Ir netikėtai jam tai buvo. Nu šį sezoną kuri komanda lengva? Nu kur nuvažiuosi, nėra lengvesnių varžovų. Yra vienodai sunkios, vienodai atsakingos varžybos ir visur einame tik laimėti. Gal vėl Mindaugas? Ne. Ne. Tai čia Marius? Ne. Čia Dovydas Lastauskas, kuriam paklausė, kad gal jau dabar tai bus žinai, lengvesni varžovai, po to su Panevėžio sužaidė. Supratau. Bet visur einame tik laimėti. Gerbimiai, dabar dar My 11 Team. Na, šį kartą tokie įdomesni. Bet šį kartą ne vieno nežiūrėjau. Tai... A, tai galėjau daugiau tai sakyti, bet laikas mūsų, ne mūsų draugas. Nu, aš tai norėčiau vis tiek, kad Artūras Dolžnikovas būtų tam My 11 Team. Karolis Tetiekas, man atrodo, nematė Dolžnikovo, ne, bet ne. Nu, ar manau, kad... Nu, tokios svarbos rungtynės... Nes variantus iš Kauno Žalgirio mes galime rinktis ir va, Arijus Bražinskas, nedainuotas. Irgi. Edvinas Girdvainis, kuris ir gynybą cementavo, ir tą įvartį jau įmušė tokį... Ir Valskis, kuris labai svarbu pirmą įvartį įmušė. Ir Dolžnikovas, kuris nu, tarsi įvartį neįmušė, mano nuomonė, tai buvo kaip... rungtynių MVP. Yra. Bet aš tai gal netraukčiau dar su avansu, kad jis dar sužais rungtynės, kadangi taip psichologiškai žiūrint, galbūt jis ir negalėjo žaisti tose rungtynėse. Aha, sakai, kad neturėjau galimybę. Taip, pagal kokybę tai neturiu priekaištų. Bet... Gerai, o jeigu mes kol kas nutolstame nuo Vilniaus Žalgirio ir Kauno Žalgirio rungtynių, iš kitų rungtynių, kas krenta į akis, kas galėtų pavyzdžiui. Va, Dangubičius, du įvarčiai ir asistas. Bet aš pasižiūrėjau rungtynės, tai jis kitose rungtynėse būdavo ir daugiau matomas, ir aktyvesnis, nu, bet o šį kartą... Bet čia yra nu, labai svarbi statistika. Jo, svarbi ir tas pirmas įvartis labai daug lėmė. Nu ir tiesiogiai antram su... Jau, tai sudarėm. Rašom Dangubičius. Jo, mes kalbėjom dar apie bangos vartininką. Bertašius, nes atremtas būdinys ir... Irgi, sakyčiau. Gerai, Bertašius. Nu ir dabar reikia išrinkti trečią ir be abejo, čia jau žiūrime į Kauno Žalgirį, nes kaip nesuksi. Tai ar galim rasti konsensusą, nes Karolis Tetiakas siūlo Girdvainį. Aš Dolžnikovą. Aurimas Dolžnikovą. Dabar mums reikia apsispręsti, nes mes, jeigu dar pasiūlysiu aš Bražinską, tada kažkas ne, turės... Ne, tai tu siūliko, o... aš pasirinksiu iš tų trijų. Tai iš dviejų tada rinkti. Iš dviejų. Kokį tu rinkiesi? Nu, vis tik tai Girdvainį. Girdvainį. Gerai, aš tada irgi prie Girdvainio. Ne, man aštuoni įvarčiai tai įspūdinga, jo, iš tikrųjų, kaip gynėjai. Ne, tai mes kalbam apie šios... Nu, apie... Ar, nu jo, bet... Artūrui karūną uždėsime, kai jau... Kai žinai, nusipelnės. Nu, jau, kaip ir dabar jau buvo netoli to. Taip, toliau mūsų laukia. Trim antras turas iš keturių rungtynių, nes Panevėžys ir Šiauliai dėl visiems žinomų priežasčių negali žaisti šį savaitgalį. Ir... Panevėžys girdėjau gal sužais su tai čia kita komanda, kuri negali žaisti. Kol kas neoficialiai, taip, nes kol kas Karolis Tritiekas dirba ties tuo, kad suderintų Panevėžiui kontrolinės draugiškas rungtynės. Ir Karolis Tritiekas, žinokite, iš karto nieko nelaukdamas papylė savo spėjimus. Netgi taip. Nieko nelaukia. Nieko nelaukdamas, todėl pradedam nuo Kauno Žalgirio ir Dainavos. Ir Karolis serviruoja kauniečių pergalę 2-0. Tada 3-0. Aurimas mano, kad 3-0. 2-1. O tu žinai, kad Dainavoje jau endai kiek metų nemušus tai, įvarčio? Sausra baigėsi, kada... Per šešerias rungtynės du įvarčiai yra įmušti. Mm. Ir tuos įmušė... Įmuš įvartį ir... Dainava, pradės lyt dzūkio ir pradės dykt grybą. Aš manau, kad vienas. Nu ką čia nais? Šiaip jau Marijos... Kauno Žalgiris tik prieš Vilnių Žalgirį laimė šiaip jau. Taip. Toliau, Hegelman banga, Karolis sako, kad 3-0. Va čia jums, taip? Nu čia aš tada sakau 2-0. Gerai, Aurimas žaidžia tokį su Karoliu žaidimą. Aš vėl 3-1. Aš žinai, kad vieną įvartį leidžiu. Aš čia tas žaidimas, nes aš renku, aš galvoju tai, ką Karolis parašė, tai kad nebūtų vienodai truputį pakeitaliuoju. Gerai, Hegerman banga, 3-1, sako 3-0, 2-0, nu jo. 0-1, Ignas Venskus. Nu jo, norėtumėte. Užtenka bangai, nu kiek galima tas, kiek Venskus gali traukti komandai į priekį. 2-1. Suduva Žalgiris, 30 diena, šeštadienis, Marijampolė, Suduva Žalgiris ir 1-2, sako Karolis. 0-2. Galvoju, neįsitaškys dabar Žalgiris. 0-3. 0-3. Tai Suduva jūs neduodate, ne? Tai čia jau bus
blogai Žalgiriui, jeigu tokias prognozės. Ne Žalgirio bėdo čempionate prasidėjo gal nuo Marijampolės. Nuo Marijampolės. Vienas, vienas. Jeigu į dugną eiti, tai su daina. Ir Riteriai džiugas, finalas Riteriams džiugui, tai kaip irgi, sakykime, kaip ir finalas kiekvienos rungtynės. Jo, finalinis finalas. Riteriai, anot Karolio, laimės 2-1. Galite nedėkot, Karoliui. 1-0. Laimės 1-0, galite nedėkot. Na ir gal metas Riteriams išsitaškyti jau? Ką? Kai jau gal kaip pribrendo. 4-1. 3-2. Na, o tai kova bus. Nes aš komentuosiu rungtynės, norisi, kad būtų daugiau tos, tik... to veiksmo, emocijos Riteriai ir panašiai. Šį sezoną, kur laimėjo visus 3 kartus, visus kartus laimėjo 1-0. Ačiū, kad pasakėt dabar. Tai... Ne, nu tai kažkada turi pasikeisti. Taip, taip labai. Perinant prie pokalbio, prie jau mūsų futbolo trupinių ir kitų rubrikų, tai... Nuo ko pradedam? Nuo Lino? Ne, nuo Wide Electrical pradedam. Ai, nuo Wide Electrical. Taip. Jūs tikriausiai iki skausmo kaulo, iki kaulo smegenų pažįstamas... Tekstas, kad Wide Electrical tai mūsų tautiečio Vadimo Tiščenkos įmonė sėkmingai vystanti savo verslą Jungtinėje karalystėje bei planuojanti žengti į Lietuvos rinką. Trūksta, Vadimai, trūksta, kad tas panas virstų kūnų greičiau ir, ir žengtumėte, nes vat, ten, man, pavyzdžiui, reikia pakeisti lemputę mašinoje. Reikia galbūt 3 metų, nereikia niekad peršokti, reikia, yra strateginis planas. Su Wide Electrical jūs būsite ramus dėl savo namų, nes nuo paprastų mažų darbų, kaip lemputės pakeitimas, iki pilno namų elektros sistemos įvedimo, žodžiu, Wide Electrical tai futbolui nebejinga kompanija. Kompanija. Ačiū turbūt. Labai. Apie sporto barą Begemotą mes pakalbėsime tada, kai užduosime žiūrovams klausimą. Atspėk LFF taurės turnyro finalo rezultatą. Po 90, nu, pagrindinio laiko. Taip, taip, 90 minučių, nes jeigu ten bus pratesimas, tai jau... Mes... Bet vėl negalim sakyti 9, nes po to yra man buvo... Taigi 9-4 įmų, nu, 90+4 įmų. Pagrindinio laiko, taip. Ir tada sporto baras Begemoto sapnas serviruos 300 eurų čekį. Bet ten, kad anakart nepasėmė, tai gal, kartą, gal viškį aš, padidin, gal galim truputį padidinti. Aš dėkingas Elizabetai, kuri perlido čekį man. Taip pats išleisi. Ne, nežinau, dar reikia tai pasikalbėti su Giedrium. 40 eurų. Iki kiek? Iki 40 bent jau. Nu gerai, o galim padaryti ir 50. Kam galim. Bet tada, ne, tai pas žmogus ateis su to čekiu, gal paskui neišeis iš to baro. Po to gali būti problemų. Tai, nu, tai kem 5. Nu kam čia smulkintis? Nu nežinau, čia... Arba 2-30, nu pažiūrėsime, žodžiu, bet jeigu bus daug nugalėtojų. Tai va, bet dabar pokalbis su, leiskit, prijungti jūs prie šito reikalo. O mes nuo Lino pradedame? Pradedame nuo Lino, nes LFF taurės turnyro finalas. Linas Pilimaitis. Labai neusikalbam. Labai, nu, tai ką mes čia su Lino? Neusikalbat tai, labai. Transinvest komandos kapitonas. Siela. Siela, lyderis. Trenerio asistentas. Labai gerai. Smartphone connected. Dabar skambinam Linui Pilimaičiui ir paklausime, kaip Linas jaučiasi prieš LFF taurės turnyro finalą, nes finalai Linui įprastas dalykas. Įprastas kasdienis dalykas buvo prieš 8-9 metus, kai su Vilniaus Žalgiriu Linas... Nu tai dar kai FBK laikais. Yra FBK laikais, gal netgi su tuo pačiu Giedriumi Barevičiu. Gerą dieną. Labą dieną. Linai, Futbolas LT, tinklalaidė, Aurimas Budraitis, Naglis Miknevičius, Evaldas Gelumbauskas. Ir mes čia dabar ant pirštų, vat, greituoju būdu, bandam suskaičiuoti, Linai, kiek pas patį yra karjeroje buvę taurės turnyrų finalų? O jeigu paklausime, tokį klausimą užtotume, ar pasakytum? Tiksliai nepasakyčiau. Gal apie 7 kokias taurės. O, tai čia laimė... Visi Lietuvoje. Visi Lietuvoje, nes tikrai su Žalgiriu 14, 15 ir 2 finalai 16. Esu tai... finalos ir Vengrijoje dalyvavę. Ir Vengrijoje laimėti finalai buvo? Super taurės tik buvo laimėtos, o taurė buvo pralaimėta. Aišku, tai reiškia ir šilto, ir šalto ragavęs, ir tokių, ir tokių finalų. Bet dabar kalbame kaip su Transinvest komandos kapitonu, trenerio asistentu, lyderiu ir panašiai. Linai, nu... Pirmos lygos komandai patekti į taurės turnyro finalą ne kasdienis atvejis. Tai ar jūs... Žinoma, kad ne kasdienis ir mes džiaugiamės kaip klubas, patys žaidėjai, tai tikrai džiaugiamės to, ką pavyko nuveikti šiemet. Aišku, galima sakyti, kad nu, tas kelias jums nebuvo labai sudėtingas, nes ten kažkokie okay. navigatoriai, kažkokie graždų banga, telšių džiugas, nu, tokios komandos, kurias va viens du ir praėjote. Bet, jeigu taip jau šiek tiek tos juokelius stumiant į šalį, graždų banga ir telšių džiugas atrodė, kad bus rimčiausias išbandymas,
Bet Transinvestą išbandymą atlaikė. Bet ar prieš rungtynes buvo tas tikėjimas, kad galite įveikti A lygos komandas? Ne, žinoma, tikėjimas pas mus visą laiką yra, bet kad praeisim, tikėjom, pas save mintysė tikėjom gal labiau, bet va, aikštėje įrodėm komandą, tai labai džiaugiuosi, kad pavyko. Aš mačiau po to rungtynių su džiugu, Egidijus Vaitkūnas buvo priejas, apsikabinote, kažką ten emocingai pasikalbėjote. Dabar Egidijus Vaitkūnas greičiausiai bus kitoje barikadų pusėje. Nežinau, ar žais Egis, bet, nu, bet kuriuo atveju bus. Tai, Linai, nu, Šiauliai. Šiauliai, A lygos top 3 komanda šį sezoną. Ko tikitės, kokie įspūdžiai? Nu, tikime sunkių rungtynių, tai žinoma, jie vis tiek favoritai šių rungtynių, tai tikime sunkių rungtynių. Labai gerai. Tokie atsakymai čia, kaip mes tarsi būtumės po tos konferencijų. Mes galim kalbėti laisviau, čia nieko baisaus. Ką jiegi sakė po rungtynių su džiugu? Pasveikino? Žinoma, pasveikino, džiaugiasi. Mes šiaip tai Gydėjo labai geri draugai ir tai tikrai džiaugiasi dėl mūsų tos pergalės. Ir jie irgi laukia pusę, žengia į finalą, tai irgi džiaugiuosi dėl jų. Dabar galvoju, aš dar būčiau labiau apsidžiaugęs, jeigu ir Mantas Kuklys dar būtų finale nu, ir galėtų žaisti, nes man tada atrodytų Linas prieš Mantą, tokie du patyrę aikštės vidurio žaidėjai, dirigentai. Nu, ar pačiam yra kažkas tokio, kad ten prieš buvusius komandos draugus susitikti aikštėje pažaisti? Ne, žinome, gaila, kad ir Manto nebus ir to pačiu, man atrodo, Deivido Šešplokio nebus. Taip, taip. Nu, ko stipresnė komanda, aš manau, ir mums patiem būtų prie stipresnius dar žaisti, to labiau geriau. Linai, pats patį ten tie taurių finalai ir taurės, kai suprantu, užima didelę, daug vietos trofėjų galerijoje. Ką pasakysi jaunimui, Transinvest jaunesniem futbolininkam prieš finalinės rungtynes? Nes kai aš klausiau Giedriaus Barevičiaus apie tai, kad tek žaisti dideliam stadione, Dariaus ir Girėno, renovuotas stadionas, daug žiūrovų, nu tai sakė, aš tai esu žaidęs panašiam stadione kažkada, kažkur, gal ten su Liverpool ir panašiai, bet Transinvest komandoje, nu tokių žaidėjų, kurie būtų ragavę tokio kalibro futbolo nėra daug. Vat, nu, pats, tai vienas turbūt. Vienas, nu, Linas ir yra tikriausiai. Tai... Nu, aš manau, kad čia jie turėtų eiti džiaugtis šitom rungtynėm, tokiam stadione pažaisti. Aš manau, kiekvieno futbolinko kaip ir svajonė, manau, atrodo, yra. Tai reikia džiaugtis. Aš manau, jiems motyvatės tikrai nereikės. Aš juos visus gerai žinau ir jie išėjus atiduos savo visą širdį, nežinau. Tai kažkaip aš abijonių neturiu, jie tikrai nesigas kažkokio didelio stadiono ar dar kažko tai. Bet ar užteks jėgų, ar užteks tos širdies, kad laimėtumėte? Nes, nu, kaip nesuktume vis tiek, Šiauliai yra favoritai šios. Ryškus. Nu, Aurimas sako, kad ryškus. Aš gal netaip sakyčiau, kad ryškus, bet vis tiek favoritai. Ne, tai žinoma favoritai, ne, tai turės užtekti. Turės finalas, nebėra kam taupytis. Aš manau, kad yra Šiauliai ir mes įsindėsim visas jėgas, kad nugalėt. Norisi laimėti? Žinoma. Gal premijos pažadėtos, bet galvoju, gal Europa. Mes vis kalbame, nu, kaip būtų stebuklas, kai Transinvest gyvuojantis du sezonus atsivertų savo langą į Europos taurių turnyrus. Mes dar nesam tikrai iki galo, ar atitinkat kriterijus, bet pabandyt, manau, verta laimėjus taurės finalą. Mes, kaip sakoma, nežiūrim tiek toli Europą, ne Europą. Mums žiūrim dabar finalas, mes tenksimės, viską darysim, kad pasiekti teigiamą rezultatą. Ok, po finalo dar bus pirma lyga ir pirmoje lygoje iš mano varpinės žiūrint, tai jums beliko formalumai. Laimėti dar kelias rungtynes ir... Arba laukti, kad kiti praradinės. Geriau patiems laimėti, negu laukti, kol praradinės, bet ten... Tai pirma lyga jau kaip ir kišenėje tas titulas, o 24 metai ir A lyga, Linai. Matai dar save, pavyzdžiui, žaidžiantį A lygoje, sulaukusi 39-erių. Aš asmeniškai savai matau, o kaip klubas žiūrės, koks klubo bus požiūris, kokie žaidėjai rinksis, tai jau jie spręs. Tai nežinau, tai su pirma dar reikia iškovoti tą pirmą lygą, mes kaip sakoma visi jau kabino, bet kai uždėsim tašką ant jį ir man atrodo, tada bus galima žiūrėti tolimesnis. Mm. Mums tai lengva kalbėti, mes tai ką čia foteliuose sėdėme ir jau kabinam tos medalius, mums negaila, tiesą sakant. Bet iš tiesų... Taip lengva būtų. Dar dabar matau, yra protokolė trenerio asistentas prie Lino Pilibaičio. Tai čia kas čia per dalykas, čia rimta ar čia tiesiog korektūros klaida? Ne, aš norėjau kažkiek pagelbėti, tuo pačiu norėjau, kad ir mane prirašytų. Tai ačiū treneriams, Aurimui,
Giedriui, kad priėmė kažkiek tai labai daug, nėra ten mano, bet kažkiek tai patarimų kažkur tai gal duodo. Nu ir aikštėje esu girdėjęs patarimų jaunesniems žaidėjams ir savo pavyzdžių, ir įvarčiais, manau, Linas Pilibaitis šį sezoną nusipelnė, nu jeigu ne Lietuvos geriausių žaidėjų, tai pirmos lygos geriausių žaidėjų titulo. Ar Linai sutiktum su tokiu įvertinimu? Nežinau, aš savęs nevertinu, aš galiu tik įvertinti mūsų komandą, aš sakau, kaip patys ir minėjot, žiūrėjau jūsų laidas, tai pas mūsų yra 27 žaidėjai ir bet kurio atveju, kuris išėjęs visi pagelbėjo. Visą stiprybę tai yra mūsų va šita, visas kolektyvas. Puiku, nu, geriau ir neužbaigsim pokalbio, tai ačiū Linai, žinau, kad dar tikriausiai šią savaitę laukia ir federacijos susitikimai, ir bendravimas su žiniasklaida. Padarėm apšilimą, dabar jau bus lengviau, o sekmadienį finalas, taurė, Europa, premijos, pinigai, šlovė, dieve mano, viskas iš eilės. Ačiū labai, iki. Viso. Kaip galvojat, jeigu Linas lieka kitą sezoną Transinveste, ar jis bus vyriausias A lygos žaidėjas? Nes Valdemaras Borovskis, sakai... Nu, Valdemaras Borovskis, Saulius Mikoliūnas dabar yra... Jeigu iš tų trijų rinktis, tai aš manau, kad Saulius Mikoliūnas mažiausiai turi šansų kitais metais būti aktyvių žaidėjų. Nu, kažkaip aš jau manyčiau, po čia sezono Saulius greičiausiai jau į tuos trenerius. Bet dabar, kai pagalvojus, tokį praeitą sezoną turi, ne? Nu, vat... Ir kaip atspėti? Ir nepaskaičiuosi, žinai, jo, nes atrodo irgi per šį sezoną ir sakė, kad bus reikalingas ir išnaudos treneriai ir patirtį pesinkamo kambaryje. Gal išnaudoja, to mes nematome. Ne, matėm video, taip, Saulius tenais kalba, užveda, eina, bendrauja, bet aš manau, kad vis tiek, nu, jam irgi norėtųsi žaisti daugiau minučių praleisti. Taip, ir dar kai sezonas toks... Nu, nesiklosto taip, kaip norėtųsi, tai jo. To labiau. O kalbant apie Liną Pilibaitį, tai aš pačioj sezono pradžioj kažkaip turėjau tokių abejonių, kad ar tikrai jau jis, nu, nes 22 metų sezonas toks irgi buvo sunkus jam. Jau... Aš galiu pasakyti, kad... Nebuvo jau game changeris Kauno Žalgiryje. Buvo kalba, kad Linas galėjo prieš sezoną papildyti triterius. Tai šiaip, žinok, gal nebūtų dar tas dabar turbūt, žinant, kad... Sezoną visą. Ne, aš galvoju, kad gal ir sezonas būtų kitoks ir ne tik dėl žaidimo, bet dėl to kietesnio, griežtesnio žodžio rūbiniai, nes nu, jis gali tą padaryti, gali. Jis treniruotėsi, nu, dabar įsivaizduokim, kažkas, jeigu kažko nepadaro, nu, tai išgirstų, ką Linas galvoja. Tai... Svarbiausia, jis ne tik tai žodžiu, jis savo pavyzdžių viską rodo. Ta prasme, nesitaupos, savęs nesaugo. Aš paskutinį ten Trako Riterio atstovą, aš prisimenu Vaidotą Šilieną. Jis niekada savęs nesisaugojo ir jis labai pykdavo ant tų, kurie saugodavos. Ir tu negali sakyti, nu, tam žaidėjui, kuriam jis kažką pasakydavo, jis neturėdavo teisės atkirsti, tai tu pats taip daryk. Okay. Tai žiūrėk, dabar taurė, mes kalbėjom apie tai, kad finalas paspėliosim rezultatus. Aš tik tai dar pasižiūrėjau, sakiau, praėjusi, kad Šiauliai Dariaus ir Girėno stadione žaidė 2013 metais prieš Vilniaus Žalgirį. Tada dar Lino Pilibaičio nebuvo. Nu ir Šiauliai buvo netie, ne FA Šiauliai, taip. O FK Šiauliai. Bet Mantas Kuklys ir Egidijus Vaitkūnas, tai Žalgiryje žaidė. Pasižiūrėjau, kas dar iš dabartinių šiauliečių žaidė taurėje ir ją laimėjo, tai yra Šimkus ir Baravykas. 18 metais su Vilniaus Žalgiriu jie Alytuje įveikė Kauno Stumbrą tą kartą. 3-0 ir va, tai buvo paskutiniai, man regis, futbolininkai iš abiejų komandų, kurie kėlė į viršų tą taurę. Bet nu, vis tiek, Transinvestas... Komanda Alkana, komanda, nu, kaip ir sakė Linas, žaidžianti gal širdimi, ypač prieš tos stambesnio kalibro komandas. Bet Šiauliai, nu, jie turi imti tą titulą. Aš net nežinau, kaip gali būti kitaip. Futbole gali būti kitaip, bet čia šiuo konkrečiu atveju net ir be Manto Kuklio, net ir be Dovido Šešplaukio. Deivido, net, nu, nežinau, dėl Jefremovo aš dabar iš vis nežinau. Nu, nežais, tikrai. Nežais. 100% nežais. Jie... Nu, vis tiek yra geriau subalansuota iš pažiūros kokybiškesnė komanda. Ne, tai komandą. Dabar pažiūri, kas net ant suolos. Jie net ir be tų žaidėjų suolos irgi gali daug ką kelti. Kai mes kalbėjom iki vasaros, kad nu, nebūtų Trumpa. Ką pakelti, ne. Tai dabar tai situacija kardinaliai pasikeitus. Nu, pažiūrėsime.
Ir dar, viena tokia mintis, mes, žinai, kalbam apie geriausius jau šių metų žaidėjus, trenerius. Aš galvoju, Giedrius Barevičius šiaip ir turėtų būti kaip geriausių metų trenerių apkaboje tokiam pokalbė. Bet, žinai, ne geriausias, pirma lyga vis bet tu laimi taurę. Laimi taurę. A, jeigu laimi taurę, tada keičia. Aišku, Gino Lettieri, nu vis tiek. Man atrodo, nu, jau, kad ir kaip čia besuksi, Gino Lettieri greičiausiai tapstų geriausių, jeigu jie išsaugoja tą pirmą vietą. Bet Giedrius į top 5, tai manau, galėtų pretenduoti drąsiai. Jeigu taurę laimi, tai top 2. O ne, bet taurėsi top 5, jeigu taurė, tada taip, jau su Gino Lettieri gali pečiais pasistumdyti šiek tiek. No. Tai ar turime minčių dėl rungtynių baigties? Baigties? Pagrindinio laiko, taip. Sporto baras Begemoto sapnas ir futbolas LT tinklalaidė pristato žaidimą LFF taurės turnyro finalas. Pagrindinis rungtynių laikas, koks bus rezultatas? Ar tikite, kad laimės kažkurį komandą per pagrindinį laiką? 0-2. O kas dabar mūsų šeimininkai? Transinvest mano šeimininkai. Transinvest šeimininkai. Gerai, tada laimi Šiauliai. Taip. Anot Naglio per pagrindinį rungtynių laiką. Aurimai? Nu, aš sakyčiau, kad 4-1 Šiauliai. Tai tada laikomės tradicijos ir Šiauliai yra svečiai, tai 1-4. Gerai, tada aš jūs turiu nuliūdinti, bet pagrindinis rungtynių laikas baigsis lygiosiamis 1-1, o po to aš jau... Aš priminsiu, kad ne Marius Stankevičius pateko į finalą. O po to jau pratesimas, o ten gal ir baudinių serija, o baudinių serijoje, nu, būtų labai smagu, jeigu Linas Pilibaitis, tokį, žinai, va, dar... O kaip akcentu, galvojat, kas laimės lietuvių legendos ar pasaulio? Tiksliai. Lygiosios, rezultatyvio. 0-0. Bet ten didelė aikštė, žinau, legendoms po didelę aikštę bėgiot gali būti iššūkis. Aš galvoju, kad lietuviai laimės. Nu, dar, šiaip, aš mačiau jos pavasarį žaidžiančius. Jie jaunesni yra. Taip, tai Darvydas Šernas dar kaip varinė, žinokite, tenais. Nu, tai Edgaras Česnauskis. Ai, Edgaras ir taip. Ai, nu, tai tas irgi dar judantis. Edgaras Jankauskas, tai jam tiesiog reikia motivacijos. Edgaras sakė, truputį su keliu turi problemų. Aha. Okay. Jis beje, vat, trečiadienį pasirodys epizodas su Edgaru, tai ten tos dalykus išgirsti. Šiaip labai įdomių dalykų papasakojo dar iš savo žaidimo pateko laiko. Į epizodą? Ar pateko, pateko. Nu, reikės paklausyti. Su Rimvydu Čekavičiu nepaklausiau. O įdomu buvo su Rimvydu Čekavičiu nu, epizodų šiaip papasakojo. Šiaip tai stiprus epizodas. Reikės viską tada paklausyti, kai bus laiko. O dabar grįžtame prie žaidimo, tai vat... Aš galiu truputį anonsuoti dar su Edgaru, galiu trumpai? Nu, kai aš užbaigsiu, gal tada okay. Anonsas po to. Dabar tiesiog baigėme su ta spėlionė, sporto baras Begemotas ir futbolas LT. Tai po mūsų laida YouTube tik kanale, YouTube, ne tik YouTube, būkit malonus, jau dėkit tos skaičius. Pagrindinis rungtynių laikas ir Transinvest Šiauliai. Transinvest šeimininkai, Šiauliai svečiai, nu, kaip čia bebūtų, nes Giedrius Barevičius visgi Kaune žaidęs daug metų, tam stadione gerai jaučiasi. Ir kas laimės, arba kiek įvarčių bus, žodžiu, koks bus rezultatas po pagrindinio rungtynių laiko. O dabar, Aurimai, jūs panuncokite savo. Aš labai trumpai, nu, man asmeniškai pat įdomiausia dalyka, jūs turbūt žinot, kad ten vienose rungtynėse per pertrauką, kai atstovavo rinktiniai, Edgarui iš viršaus, nu, ne Edgarui, labiau Algimantui Liubinskui reikia, kad keisk Jenkė pardavė rungtynės. Ir jis sako, aš jau žaidžiu Ispanijoje, kur daug žiūrovų, kur viską, bet sako, išėjau į tų rungtynių antrą kėlinį, aš galvau, ne kaip futbolą žaist, o ką aš pasakysiu tam žmogui, kai jį sutiksiu. Tai, va, čia, manau, tai jis žinojo, kas tas žmogus. Tai, tas žmogus tada buvo. LFF prezidentas tik. Čia kurie metai? Dabar Liutauro metai. A, Liutauro metai, nu gerai. Tvarkoj. Tai kaip ten vadinasi jūsų? Pasispardykime. Pasispardykime, tai kai pasirodys, žiūrėkite, Edgaras Jankauskas, tai jau ketvirtas epizodas, ne? Taip. Puiku. Tai judam toliau futbolo trupiniai ir ką mes turime? Nu tai manau, kad paplūdimio rinktinės reiktų nepamiršti, kuri praėjusią savaitę padarė žygdarbį. Priminkite, kokį žygdarbį, nes aš kažkur Europos čempionato B diviziono. Aš paskaitysiu gerai. Sardinijoje vyko Europos paplūdimio futbolo čempionato B diviziono kovos ir Lietuvos rinktinė laimėjo visas rungtynes. O, atsiprašau, išjungiu. Perdukite Aurimui, kad jis galėtų pakalbinti. Tai va, laimėjo visas žaistas rungtynes prieš Slovakiją, Angliją, Sakartvelą, prieš Čekiją du kartus laimėjo ir finale 3-2 nugalėjo Čekus vėl.
Ir atsilikinėjo 0-2, įdomiausia. Taip. Ir perlaužė rungtynės. Bet ir... reikia pasakyti, kad esminės rungtynės buvo pusfinalis, nes Susakartėjo. Dvi komandos papuolo, jo, ir po jau tos su Čekija finalas elita. Buvo. Tai dabar Lietuva yra tarp 16 elitinių Europos rinktinių, kas, aišku, aš suprantu, kad žmonės sakys, o ką jie ten veiks. Nu, ten aišku, kad bus sunku, tu su ispanais, portugalais nepakonkuruosi, bet vien patekimas į... Nu, tarp tokio lygio komandų, tai čia yra, nu, šiaip labai didelis pasiekimas. Gal mes sutverti žaisti paplūdimio futbolą vis dėlto, ne kažkokį man kitą? Man tas smagu, nu, aš esu sutvertas. Mačiau jo highlights'us, tai klausyti. Gerai atrodo, per save, visur tai... žaisti jis gali. Bet labiau save dabar atrado paplūdimį, kaip suprantu. Ir buvo dar ir sniego futbolo toks čempionatas. Labadiena. Labadiena. Pauliau, futbolas LT. Evaldas Galumbauskas, Naglis Miknevičius, Aurimas Budraitis. Kaip gyvas? Gyvas, gerai, nuotaikos geros. Man, kai aš pasakiau, kad kalbėsim su paplūdimio žaidėjais, nes dar nežinau, iš tikrųjų, su ko kalbėsiu, tai manęs paklausė, o jie dar nebus šilti po ten kelionių, po pergalių. Įkaitę. Kaip su tuo spraitu, kiek jo buvo suvartuota po visko? Nu, čempioniškai užbaigėm ir aikštelį, ir užbaigėm ir už aikštelės irgi. Neprasčiau, manau. Šaunuoliai. Grįžkim dabar į tą savaitę Sardinijoje. Prieš prasidedant pačiam čempionatui, treneris Akibas Mamadovas nekart kartojo, kad taip gerai pasiruošusios Lietuvos rinktinės jis dar nėra matęs. Tai kuo šis pasiruošimas skyrės nuo praėjusių metų, nuo dar ankstesnių metų? Visus iš tikro čempionatus kiek važiuodavom, visą laiką važiuodavom nepilnos sudėties per pasiruošimą būdavo, gal ir pasiruošimas pas būdavo trumpesnis, nes dabar ruošėmės irgi, ačiū federacijai, ruošėmės visą vasarą, net nuo pavasario pradėjom, buvo ištisai treniruotės ir kažkaip pasisekė irgi, kalbėjom, kad turbūt pirmą čempionatą, kurį važiuojam absoliučiai geriausios sudėties. Net nemanau, kad dar kažkuris vat, iš mūsų paplūdimo futbolininkų galėjo kažko pridėti iš šalies. Nu, važiavom su pačia stipriausia sudėtim, tai vat gal tas, kad nei vieno praradimo neturėjom iš savo žaidėjų, jokių traumų nieko. Turbūt yra tekę girdėti tokių gal ir kažkokių pašaipų, kai vykote į Taitį atostogauti. Kiek iš tikrųjų jums tas Taitis ar panašios kelionės, panašios kontrolinės rungtynės padėjo pasiruošti va šitam turnyrui? Teko girdėti, aišku, bet iš tikro ten irgi treniravomės prie didelio karšio, smėlis labai buvo klampus ir į reitingą pažiūrėjus dar kokią vietą užima Taitis, tai per mūsų paskutinius dviejus metus turbūt buvo stipriausias varžovas ir manau, jie draugiškai mus priėmė ir negailėdavo ir aikšteliai patarimų, tai manau, kad labai daug patirties, va, pats ir pagrindinis buvo mūsų pasiruošimo tas, kaip pasakyti, daugiausia patirties, kur pasisėmėm, tai būtent Taityje, nes ir fiziškai labai sustiprėjom, nu, nes sąlygos, tai aš nežinau, ten vienu metu vienas varžybą žaidėm, buvo 49 rodė jutiminė, tai ir jėgų ir pripratom žaist pavargę, pripratom žaist prie karščio, tai manau, kad ten vat ir buvo paskirtinis tas mūsų pasiruošimo momentas. Dabar Sardinijoje tarsi gavo tokią vizitinę kortelę, kad duodam varžovam forų ir tada pradedam žaist. Kodėl taip gavos, kad pramiegodavo tas rungtynių pradžias? Irgi vat, su komanda kalbėjom ir niekaip nesupratom, kaip būdavo taip, kad tą koncentraciją pradžioje prarasdavom ir po to jokavom su draugu, kad kaip liūtui išnybė, tada atsibunda. Tai va, mes irgi visą laiką pirmi prasileisdavom, tik prieš gruzinus pirmi įmušėm ir tada jau mes pradėdavom rodyti charakterį, kad čia mūsų taip nepastumtis galvot. Kurios buvo geriausios iš tų penkerių rungtynių? Manau, kad prieš gruzinus gal, nes ir emocinė tokia buvo būsena, turbūt
mūsų pagrindinis tikslas buvo pakliūti į A divizioną, tai ir ta nuotaika buvo geresnė ir rezultatas neblogas, tai manau, kad pusfinalis buvo pas geriausias ir emocinė ir žaidybinė prasme. Vat kai įsikraunat tam pusfinalį, kur jau ir Sahibas kalbėjo, kad jau 90% darbo padaryta, kaip rasti dar tų emocijų paskutiniam žingsniui? Tai va irgi galvojam iš pradžių po varžybų, ai va viskas padaryta, rytoj kai bus, tai bus, bet prieš pat varžybas galvojam, kad vis tiek būtų smagu tą pirmą vietą, smagu tą taurę ir po, kai laiminėjom 1-0 irgi ant soliuko atsisukom viens į kitą ir sakom, negalim pralaimėti. Tokią progą, tai čia vieną kartą per gyvenimą, kad kažkokį europinį trofėjų Lietuvos futbolui parvežti, tai susikaupėm, įmušėm įvarčius ir tikrai nesigailim, kad kovojom net ir finale, kai jau 90% buvo padaryta, tai tą višnaitę ant torto buvo labai smagu nuskin. 0-2. Kas tada padėjo sugrįžti rungtynes? Tai va, irgi treneris labai sakė, kad irgi 90% padaryta, rytoj kai bus, tai bus, bet 2-0 laiminėjom, kad, nu, sako, irgi... Pralaiminėjot 0-2. Taip. Ir sako, nu, blemba vyrai, kad tokia proga vieną kartą gyvenime, tai pavyko ten tą tokį įvartį mušt, ir tada jau po to 2-1, kai buvo, jau sakom, nu, vyrai, nepaleidžiam. Nu, tai vat ir viskas gerai baigėsi. Kitą sezoną laukia A diviziono kovos, kur... Ir varžovai kitokie, ir realu, kad rezultatai bus žymiai prastesni. Jau galvojat apie tai, ar dar tiesiog džiaugiatės tuo, ką nuveikėt? Iškart galvojom, bet nu, manau, kad esam turėję patirties žaisti prieš aukščiausio diviziono komandas, tas pastaitis irgi kiekvienais metais, kiekvieną čempionatą pasaulio dalyvauja, nu, tai mes nebuvo, kad ten labai blogai prieš jos sužaistų, mes esam žaidę ir prieš portugalus, ispanus, aišku, ten rezultatas netoks, bet lenkai, tie patys vokiečiai, prieš kuriuos galima žaisti, tai manau, kad gerai grupiai susidėliojus galima ir A divizione neblogą rezultatą parodyti. Ir ką iš tikrųjų reiškia šį pergalę, kad žmonės suprastų, kiek sudėtinga buvo pasiekti tai, ką jūs pasiekėt? Aš pačioj papildymą rinktinį nuo 2018 ar nuo 2019 ir mes kiekvienais metais bandydavom šitą pasiekti ir tai yra turbūt 4-5 metų darbas. Ir nu, 4-5 metai darbo ir į vienas varžybas susidėjo su gruzinais. Tai manau, kad nu, mum, kaip žaidėjom, tai čia labai svarbu, vat, iš šalies gal kaip mūsų gal žiniasklaida irgi nelabai taip plačiai nušviečia tą paplūdimo futbolą, bet yra iš tikro didelis renginys, ten užsienį žmonės labai myli, tiek žmonių atėjo pažiūrėti stadioną, kad kartais, kaip italai žaidė, tai žmonės net netildavo į stadioną, tai manau, kad galėtų daugiau pasidomėti, nes iš tikro labai gražus ir įdomus žaidimas ir mum tai reiškia labai daug ir labai labai džiaugiuosi, kad mum lietuviam pavyko iškovoti kelialapį A divizioną. Tu pats buvai pripažintas turnyro MVP, ar tikėjais tokio įvertinimo? Iš tikrųjų nesitikėjau. Sekėsi tikrai labai gerai žaisti tokius įvarčius irgi. Vienus iš gražesnių savo karjerų įmušiau, bet kad išrinksi MVP, tai tikrai nesitikėjau. O kas galvoji? Nu vis tiek dažniausiai iš nugalėtojų komandos yra renkami, tai kas tokie kandidatai, kurie irgi galėjo gauti tą statulėlę? Manau, Mantas Makutunovičius tikrai galėjo gauti, Audrius Plytnikas irgi tikrai galėjo gauti. Nu, daug kas, iš tikrųjų daug komandos narių gerai sužaidė, šis nu, labai sukrito visiems labai gerai, bet manau, kiti du galėtų būti arba Mantas, arba Audrius Plytnikas. Supratau. Gerai, Pauliau. Ačiū tau, sėkmės ir gerai rodykitės jau A divizione. Ačiū jums labai, kad paskambinot. Viso gero. Viso. Nu, gražu. Gerai kalba, ne? Nu. Gal repetavot, gal kažką paruošėte? Ne. Klausimus jungtite iš anksto. Aš matai, ašgi net neseniai sužinau, kad su juo kalbėsiu. Iš pradžių mes turėjom kitą žaidėją. O šiaip smagu. Smagu dėl to, kad nėra tų daug titulų. Jau neatsimenu, kada Baltijos taurę kokią nors laimėjo. 2011. Nu, aš apskritai, pavyzdžiui, vat, kai, nu, pagrindinis tikslas ten kelialapis, bet vis tiek nu, laimėti kažką yra
Net ir dabar, sakykime, nu, vakar, kada prasidėjo ta spaudos konferencija dėl MML City, tai vis tiek Edgaras Stankevičius pradėjo nuo pergalės paplūdimio rinktinės, tai jeigu tu būtum antras likęs su kelialapiu, nu vis tiek tas sveikinimasis nebūtų skambėjęs taip, kaip skamba dabar, kai tu sugebėjai laimėti. Nu ir pasidžiaukim tu. O einam prie trupinių toliau rubrikos, tai ką dar būtų ką nors. Futzalas startavo. Futzalas startavo. Ten, ten irgi buvo pergalio, ne? Bet buvo ir ne tik pergalių, buvo ir kažkokių skandaliukų. Ir aš suprantu, kad kažkoks skandaliukas visgi bus tyriamas. Ir... Jo, bet ten, nu, kai iš pradžių parašyka dėl rasizmo, tai ten... Dėl huliganizmo galbūt. Dėl kažkokio smurtinio veiksmo. Nu, iš tikrųjų, jo, čia kalbam apie rungtynės Viekšnių gimnazijos salėje, berods VIP-as. Gan netikėtai, didelį rezultatų 4-9 berods. Jo, bet ten aš iškart pasakysiu, kad prie 4-6 jie jau žaidė be vartininko. Ir tose rungtynėse Ignas Raštutis įmušė 6 įvarčius, 3 iš jų iš savo aikštės pusės į tuščius vartus. Na, tai dirbęs tą elementą, bet dar grįšiu ir po to taip kilo incidentas, taip galima turbūt pavadinti. Ten po rungtynių ar dar rungtynių metu? Bent jau... Teigia, kad po rungtynių, bet aš pats nemačiau tų rungtynių ir negaliu būti 100%, bet lyg tai po rungtynių. Nu ir griebė vyriškai, taip ūkiškai kalbant, griebta už gerklės buvo vienam Bruklino tai yra ten, aš žiūrėjau, tą, kadangi Delfis gavo, atėjo į sporto paštą laiškas nuo piliečio dėl to nevarasistinio skandalo. Su nuorodas pasižiūrėjau, taip tenais buvo, tiesiog jau sveikinasi po rungtynių abiejų komandų žaidėjai ir 14 Vilkaviškio Bruklino numeris, Brazilas, dabar aš tiksliai nepasakysiu ten pavardės, jis šiaip pelnė įvartį ir buvo ryškus, matyt, vienas iš lyderių, bet tikriausiai rungtynių eigoje jau buvo kažkokie konfliktai, jisai paskutinis ėjo sveikintis ir pasiekęs Edgarą Baranauską, VIP 7 numerį, o Edgaras Baranauskas šiaip tai gan žinoma žaidėjas. Taip, Lietuvos futzalo rinktinės. Tai Edgaras Baranauskas vietoj to, kad sumuštų rankomis griebė jį už gerklės, žinai, tai ir tas atšokos, tai gan ir va, ir visas tai konfliktas tam ir buvo. Dar tokia gal papildomas prieskonis, bet atkreipiau dėmesį į vieną Klaipėdos Neptūno vadovo komentarą, kad kaip tik žaidė Neptūnas ekrano. Ir irgi buvo kažkas panašaus. Nu, kažkokio... ne buvo taip, nu, kad jau. Taip parašė, bet ten matyt žiežirbėlių buvo. Ir čia buvo tas pats savaitgalis. Tai taip. Tai suderino ir ten ir ten pažaista, ne? Nu, ten... Aš dar iš tikrųjų, kai tą Neptūną ekraną komentavau, aš kažkaip galvojau, dar iš pradžių sakau, va, turėjo rinktis, ar ten ir pažiūrėjau į tvarką, ar aš žiūriu, kad sekmadienį VIP žaidžia. Ir gavosi toks, nu, ir Edgaru, ir jo komandom nesėkmingas, ir ten 1-3, ir čia 4-9, kur jau futzalė vis tiek jie laikomi buvo, gal favoritais. Trečia komanda. Taip, nu, ir tai, bet čia svarstys, ir gan operatyviai futzal. Ten Karolis Dieninis pateikė informaciją, kad gavo tokį pranešimą, ar bus operatyviai išnagrinėta, tai tikiuosi, nereikės laukti ten savaitės, dviejų ar daugiau. Ir, bet ir drausmės komitetas tai tas pats? Drausmės komitetas tas pats, bet gal turi savų svertų, kuriais paveiktų, nes jau už savaitės vėl rungtynės ir taip. Na ir šiaip tai čempionai 10-0 kitus debiutantus atskalbė. Kauno derbis, ne? Ar jo, Kauno Žalgiris? Prienuose buvo, vyko derbis. Aš ir dar pagalvojau, kas šeimininkai? Hegelmanas. Hegelmanas, jo. Bet lygtai ir Kauno Žalgiris, lygtai bus rungtynių, kur Prienuose galimai žais. Po to, kas ten kiti debiutantai 3-6 nusileido Vikingams. Akmenės kraštas 5-2 įveikė Radviliškį. Ten toks savotiškas derbis, galima sakyti. Iš čia įdomiausias momentas, kad Radviliškio žaidėjai neįmušė nei vieno įvarčio, nes savo kartus jis įmušė. Taip, ir ką, didžiausias turo staigmena, galima sakyti. Žinokite, po tinklalaidės, kurioje mes kalbėjome su Marijum Rimu, čia Gargždų pramogos 2-3 pralaimėjo VGTU
Vilkai, nes turbo transfers pavirto VGTU Jo, ir nebėra Širvintos VGTU vilkai, yra tiesiog VGTU vilkai. Bet Marijus Rimas man paskambino dar kažkodėl, matyt, norėjo paklausti, ar nereikėtų tenais to įrašo gal pakoreguoti, ar bet aš neturėjau galimybės atsiliepti, tu atsiliepi jo skambutį, pakoregavai įrašą tenais, išmetė visus. Nu ir gerai, Mariju, ten nieko blogo Mariju nepasakė iš tiesų. Nebūtų pakoregavęs, nebūtų per... Ne, manęs tai neprašė koreguoti, klausė, sak, ar aš ten blogai pakalbėjau. Ne per daug. Ne per daug, ne. O Arnas Levonauskas pykštelio du įvarčius. Arnas iš esu ir presui gali mušti aštunkėse ir MFL'e primušo įvarčių ir futzalo A lygoje matau ir MFL'e rinktinėje. Arnas Levonauskas šiaip irgi žaisdavo ir paplūdimio rinktinėje. Ir manau irgi, nebūtų. Žengia Manto Magutinovičiaus pėsų. Jaunas perspektyvus Mantas Magutinovičius. Bet aš dabar įsivaizduoju vat, tokį kaip Arną, ar ten kokia Aivarą Miškinį, kurie tiek metų žaidė, vis trūkdavo, nu, kurie buvo svarbu žaidėjai, dabar jų nebuvo ir čia... Nu, bet tai yra ir jų indėlis čia, kaip sakoma. Step by step. Nu, tai vat to penkmečio planas vykdytas. Nu ir ką, žiūrim į kitą turą futzalo ir šeštadienis, sekmadienis. Hegermanai jaučiu vėl pasiims malkų nuo Bruklino, nes pas Bruklino tas labai stipri komanda Bruklino. Aišku, Raštutis nemuš kiekvienose po penkis įvarčius, šešis. Ne, Raštutis tai iš savo aisės pusės įmušė. Unikalų hetrikas iš savo pusės, tai tokio hetriko nežinau ar... Jo, ten reikia paieškoti. Bet Kauno Žalgiris Jonavos Vikingai, o desertukas. Jau, antram turi. Neblogai. Ir VGTU Vilkai Akmenės kraštas, Kėdainiai United Gargždų pramogos, o viską pradės Radviliškis VIP. Tai futzal tiek reikalų. Šiandien startuoja pati Lietuvos studentų futbolo lyga. Bravo. Nu, kiek komandų šis metas dalyvauja? Šešios. Kiek ratų bus? Du. Nu, nereikia čia persistengti studentams, jau taip turi ką veikti. Jo. Ir kas mūsų pas mūsų nugalėtojai? VU. Vilniaus dviejus metus iš eilės. Nu, sunku. Aš tai galvoju, kad Klaipėdos universitetas šiandien laimės. Turi tokią savybę pasikeisti. Vieni baigė, kai kurie amžinai studentavė. Valdas Trakys dar studentas ar ne? Domas, nežinau. Pernai dargi žaidė. Žaidė. Nu, bet ten labai daug Neptūno žaidėjų yra Klaipėdos universitete, tai ten... Šiaip įdomu, ten gali rasti tų... žaisdavo pernai. Taip. Tarp tų studentų gali rasti ir žaidžiančių ir aukščiausios lygos klubuose. Nu, ten dažniausiai tokių dubleriai būna, jie tokie mažai žaidžiantis, bet pavardžių įdomių gali atrasti, o galbūt tarp tų, kurių nežinai pavardžių, gali atrasti. Sužinai. Perliukų. Ir pirma lyga irgi visai buvo įdomių rungtynių ir Bivonas NFA irgi sėkmingai nugalėjo Babrungą. Padėjo Transinvest biškutį atsipūsti lengviau, nes jau buvo taip, ir dabar jau ten dėl antros vietos labai užvirusi tokia. Bet aš pats nemačiau, tai sakė visiškai pelnytai Bivonas laimėjo. Ar prieštarausit šitam pasakymui? Ne, turbūt neprieštarausim. Aš tai pasižiūriu dabar taip. Antra vieta Babrungas, kem du taškai, Minija, kem du taškai, Nevėžis, 40. Prieš Šiaulius 2-1, Nevėžis lygiam sužaidė berot su BFA 2-2. 2-2, jo. Jo, ir B1 turi dar atsargoje rungtynės, 39 taškai. Riteriai truputėlį pradėjo klupinėti. Jau 2 kartus iš eilės nelaimėjo. Tai... Bet lygiam sužaidė irgi su Garliava. Taip, bet būtų galėję, jeigu taip pat irgi būtų dar įsipainę. Kiek kalbėjau, sakė, nu... Antros rungtynės iš eilės, nu, kur tu gali tiek primušti, bet... Dar į savo svartus jis įmušė. Jo, aš buvau sekmadienį Širvintuose tradiciškai, pasižiūrėjau, kaip Transinvest auklėjo dar vieną dublerių komandą. Žinau, kad vienu momentu kažkaip galvoju taip, kai jau 32 minutę 4-0, galvoju, velnės... Bus 10. Ar nebus... Nu, bet aš matau iš kūno kalbos žaidėjų Transinvest, nu nėra to drive'o, žinai, kuris buvo prieš... Nu ten tikrai, jie buvo užsidegę ir kapojosi. Ne, nu tai po Kretingos to... Taip, čia po Garliavos tik tai šiaip iš dalies tik tai buvo, nes Garliavoj taškus pamerkė, tai ir panevežiečiai antroje pirmo kėlinio dalyje šiaip jau pradėjo... Suspurdėjo žaisti. Beje, susipažinau su tuo Panevežio pagrindinės komandos pirkiniu futbolininku iš Haičio. Nu, kaip susipažinau? Pagaliau pamačiau, kaip jis žaidžia. Galbūt gynėsi, ne? Taip, ten... Žodžiu, Gotie, man atrodo, taip ten jau pavardė. Įmušė įvartį, bet buvo Romanas Mirošnikas, irgi žaidė be visas rungtynes.
nu ką aš galiu pasakyti, nu, nu, nėra, kad taip labai jau būtų kažkoks išskirtiniai tenais jie, kad pasižymėtų, kad išsiskirtų. Tarp tų jaunų panevežėčių buvo labiau išsiskirtinti. Gustas Žiedrištreimas, pavyzdžiui, ten tokius kelias epizodus. Yra, jo, bet be abejo, ir vėl, 1-4 po pirmo kėlinio, atrodo antram kėlinį gal tikėsti kažkokio žaidimo. Tai Ronaldas Misiūnas, Panevėžio B komandos kapitonas, ištraukė Jurijaus Hendišo kortą. Realiai ir taip pat kelias minutės. Lygioj vietoj, Viliui Palauskui nusprendė su juo padiskutuoti. Nu, Vilius irgi yra kaip Manfredas, taip, kuris negaili. Taip, ir kalba buvo labai trumpa, kažką pasakė vieną kartą geltoną, kažkada kartą pasakė antrą geltoną, viskas viso gero ir eini... Anksčiau į dušą nusiprausė, taip, turėsiu taip. Laiko. Va, o šiaip tai 6-1, Linas Pilibaitis dublį sukalė. Ir bičkai įmušė. Va, ir Klaidas, ir Kajus, du dėmintų viens prieš kitą. Tai žaidė vien prieš kitą ir kažkaip aš dar galvojau, kad bus intriga, bet visgi jaunesnysis brolis žaidžiantis Transilvės komandoje šį kartą... Stipresnis. Nu, geriau komanda pasirodė. Stipresnė. Taip, taip, taip. Ir pats gerai pasirodė, ir įmušė tos įvarčius, tikrai. Jis pirmas du įmušė ir dar rezultatyvų. Kiek ir dar pendelį uždirbo pasirodė. Tai čia jam, žodžiu, toks gaunasi pokeriukas. Tai žai, Transilvės nepersistengė. Prieš finalą apšilo neblogai, nu ir dabar finale taurės turnyro bandys kažką drioksteliat įdomaus. Jo, ir dar pabaigai trupinys iš antros lygos, noriu vis dėlto pasveikinti Sanet vartininką Saulių Kužmarskį, kuris pasirodo nepaisant amžiaus, traumų ir viso kito. Amžius 50 metų. O atstovėjo visas 90 minučių, rungtynėse su Sūduvos B komanda, Žagarėje, pliaupiant lietui, pučiant vėjui, karštis, ten dar kažkas, nežinau. Žodžiu, Sauliau, nu, tikiu, kad viskas įmanoma. Viskas įmanoma, nepaisant traumų, nepaisant sveikatos problemų. Kai reikia, tai galite ir 90 minučių žaisti. O reikia dėl to, kad... Na, kad pasirodo tas atsarginis Sanedo vartininkas, dėja, dėl geltonų kortelių negalėjo žaisti. Taip. Tai va, tai kai nėra ką, ko pakeisti, tai ir Saulis gali atidirbti. Ir tiesiog 0-1 ir be abejo, manau, apmaudžiausia, kad tą vienintelį įvartį... Pabaigoje. Taip, pačiai pabaigoje praleido. O tai šiaip labai dar retas turas, kai LFF antroji lygoje visos rungtynės baigėsi na, tokiais vieno įvarčio arba lygiom, arba vieno įvarčio skirtumais. Keturis kartus 2-1, du kartus 1-0 ir du kart 1-1. Nu, ir šiaip dar pasidžiaugsiu, kad sveikata tęsė gerą pasirodymą. Jau 7 vietą, 1-0, jo, 7 vietą, aišku, ten aukščiau, ten dar į 6 gali pakilti, toliau jau ne. Bet vis tiek geriausia antrojo rato komanda. Kas geriausia antrojo rato komanda. Ir beveik jau gale, tai vis tiek visai apie moteris nepakalbėjom. Gausim po to nuo lygių galimybių kontrolierių. Pakalbėkite, jos beje šiandien žaidžia Lietuvos moterų rungtynėje. Taip, tautų lygoje žaidė jau rungtynės Jonavoje su Liuksemburgu nesėkmingai. Labai greitai praleisti du įvarčiai ir 0-2 rezultatas turbūt kažkaip norėjosi daugiau. Šiandien žaidžia prieš Turkės, kurios berods į Sakartvelą atrodo įveikė 3-0. Tai čia norėt galim kiek ką norim, bet jau su Turkėm, jo, su Turkėm. Ir Sakartvelu, manau, irgi nebus paprasta. Noriu dar pasidžiaugti, aišku, jau čia nešviežias trupinys, bet toks jau ankstesnis trupinys, kad prieš pusantros savaitės baigė pirmą lygą moterų komandos, gal ten pirmas etapas. Taip, dabar... taip, reguliarusis sezonas iš 10 rungtynių. Ypač džiaugiuosi dėl Šešupės komandos. Baiginai? Baigė vis tiek, tai nors paskutinėse rungtynėse buvo ten tik 8 žaidėjos, na, bet ten, aišku... 11 prieš 11 formate. Taip, ir rezultatas įvarčių santykis 1-132. Tai nežinau, kokia... Ar pasisėmė mergaitės patirtis? Ne, jo, aišku, čia galbūt ten kažkokia reikia pliusiuko, kad dalyvauja varžybose, bet, nu... Ar tokia kaina kartais? Ne. Nu ką, bet aš dar irgi laukiu tos moterų pirmos lygos jau atkrintamųjų varžybų starto ir kol kas jokios informacijos, nu, bet žinau, kad pirma su 8, antra su 7, tai turėtų žaisti, o at kaip tenais, ar dar bus dėl vietų, ar dar Šešupiai teks kankintis, kovojant dėl... Greičiausiai tikiuosi, kad ne, nes nu jau kam čia dabar. Ir ta Šešupė kažkaip geografiškai, tai Vilkaviški, tai Joniški, tai Žagarė. Įdomi labai komanda. Eime prie klausimų, nes laikas tirpsta, o klausimų mes turim kokius 2 ar 3 įdomesnius ir daug šiaip tiesiog aktualių. Tai žiūrėkite, pati pradžia, be abejo, imu seniausius, gal jūs žinote,
Kuri komanda labiausiai pasikeis kitais metais, klausia Matas Kalėda. Nu, aš manau, kad Riteriai labai stipriai pasikeis, nepriklausomai nuo to, nu, jeigu iškristų, tai labai pasikeistų, bet jeigu išliks, nu, tai irgi labai pasikeis. Nu, aš irgi taip galvoju. Aš galvoju, kad Žalgiris pakankamai stipriai keisis, nes dabartiniai žaidėjai bus tiesiog per brangus. Arba mažins savo apetitus. Arba mažins apetitus. O mes žinom, kad tų norinčių mažinti nelabai atsiranda. Nu, gerai. Tai Riteriai ir Žalgiris. Ar kitais... Tai ne tik, tai aš manau... Ne, bet labiausiai, žinai, tai arba Riteriai. Nu, gerai, tai dėl Riterių, tai taip, aš manau, Žalgiris, žinai, ten nuolat būdavo kalba, kad nu bent trečdalis turi būti naujų žaidėjų kiekvienais metais. Bet po tokio sezono, galbūt kaip ir buvo po 17 metų, ne trečdalis, o du trečdaliai pasikeitė. Bet tik tie, kad nebuvo taip lengva vėl sugrįžti tą čempionišką ritmą, net ir padarius permainas. Ar kitais metais VAR bus naudojamas tik televizinės transliacijos rungtynėse? Nu, aš kol kas tai tik tokia, manau, galimybė, nes... Per brangu tiesiog yra. Ir sąlygos, jo, ir... Aš dabar galvoju, kur kažkas sakė, kad vienas VAR atvežimas virš 4000. Tai kiek kainavo autobusiukas, čia tas Latvijų autobusiukas. O kur čia kalbėjo, skrieja kamuolį? Ja, bet čia sakė, gal Sergejus Lyva, atrodo, interviu duodamas, ja, matai. Ja. Mhm. Gerai, Lo ir Re klausia, Žalgirio sezonas palaidotas. Kas prisims atsakomybę dėl prasto sezono? Jūs ar aš? Niekas neprisims. Nu, aš tai neprisimsiu tikrai, aš tai nekaltas dėl visą sezoną. Dėl užtenka, dėl MML City prisimė atsakomybę. Apie tai dar reikės pagalvoti, bet, nu gerai, palaidotas. Tai šiaip dar visgi yra teorinės galimybės. 5% vis tiek yra. Teorinės yra, bet o vadovai pasakys. Nu, mes žinom. Jau tu pasakai, aš galėsiu netgi tekstą parašyti ir išplatinti, ką pasakys vadovai. Jeigu pasakys ką nors kito, aš būsiu tikrai nuoširdžiai nustebęs. Bet nemanau, kad čia bus kažkokių ypatingų permainų. Ir kaip sakoma, jo, atsakomybė atsakingi bus rasti ir griežtai nubausti. Va, ir greičiausiai netgi tai galbūt išbraukti iš komandos narių sąrašo. Taip ir dingsta komandoje ten Jolanta Paulauskienė ir panašus. Ai, nu to niekiek neblogiau matau. Facebook'e tenais daužo tą dalyką su tuo dalyku, su rakete ir puikiai jaučiasi. Danielius klausė, kokie jūsų nuomonė trys blogiausi A lygos stadionai, kuriuose komandos žaidžia vasarą, nu tai Šiauliai šį sezoną be konkurencijos. Jau. LFF treniruotojų centras Kaunas. Bet pakeitė dangą, tai gal truputį pagerėjo kokybė? Apskritai, gal ten ne dėl dangos. Pati atmosfera labai labai. Sąlygos galų gale, ten srautai maišosi. Ir ten nesvarbu, ar vasarą, ar pavasarą. Jo, ten jau tie dalykai tiesiog. Nu ir gerai, o trečias, pavyzdžiui, kas vasariškas, vasaros stadionas. Tai turbūt tikrai ne Telšiai, tikrai ne Gargžda. LFF sakai blogai. Kodėl? Nu, jeigu taip rinkt blogiausia. Šiaulius jau taip, Šiauliai ir Hegelmanai. Nu, dabar Panevėžys. Po Lietaus. Ne dėl, dėl tribūnų, dėl, sakykime, dėl tų vagonėlių, sakykime. Nu, taip, teisingai, va, tai jo, pagal infrastruktūrą Panevėžys bet... vasarą blogiausia šiuo metu irgi yra. Tai, toliau, kas blogiau, MML City ar Jonava? Vis tik manau, kad MML City. Jo, bet net didelis. Čia labai jau, kaip sakant... Ne, tai Jonava, kad ir turėjo šitų dalykų, bet Jonava bent išliko, kad ir dabar ten gale, bet turi savivaldybės paramą. MML City šito iš vis neturi beveik. Mhm. Rolandas, dėl to A lygos varo, nu, ar kai buvo Armanavičiaus įvartis, sako, nu, bet aš šitoj nuotraukai... Bet kodėl iš vis varas nerodo, žinai, savo sprendimą argumentaciją? Čia man tai dar toks klausimas, dar aš vis laukiu to susitikimo su komentatoriais, kuris Šarūnai, buvo žadėtas, bet kol kas gal čia kitais metais jau bus. Atsiprašau, tai varas dabar yra, tai norėtųsi, mesgi dabar šnekam, galbūt nesąmonės. O kodėl nerodė, tai... Nu, gal turbūt... nesvarstė, ne to, ne, bet svarstė. Ne, dabar... tai šita vėliavėlė vėliau buvo pakelta. Mm. Tai va, nu tai čia mes irgi dar laukiam Šarūno Tamulino signalo, kai mus suburs, suvesti tą vagonėlį ir leis pačiupinėti visus tos dalykus patiems ir paaiškins. Dinas klausia, ką komandai, konkrečiai Žalgiriui, duoda akademijos, konkrečiai Žalgiriečio įsigijimas? Nu, visų pirma, tai yra kaip čia tas žodis vadinas? Spėkim žodį, nu pasakyk. Nu,
klubas turi savo statusą. Prestižas. Prestižas. Antras dalykas, kada iš akademijos ateis žaidėjas, nu, imkim, ateina iš kitos akademijos, iš BFA, iš ten, nežinau, kur. Iš, tada, jeigu žaidėjas pasirašo profesionalią sutartį, tu turi tai akademijai sumokėti auginimo ar kažkokias ten mokestis. Tai dabar šitoj vietoj, jeigu tu turi savo, nu, tu tik savo turėsi susimokėti taip. Realiai. Tai... O jeigu tavo akademijos išeis į kitą klubą, jau akademijai. Ir jeigu vat, užloštų žaidėjas, kuris, kurio ten rinka būtų, ne rinka, kurio kaina būtų didelė, tai yra tos dar irgi kažkokios jau FIFOS patvirtintos lėšos, kad nuo 12 metų vaikui, jeigu jis metus praleido, nu, konkrečiai dabar Žalgirietėje ar ne, tai 0,25% transferio sumos. Tai jeigu jis ten praleido nuo 12 iki 16 metų yra po 0,25%, nuo 16 metų po 0,5%. Tai reiškia, jeigu jis nuo 12 iki 18 metų praleido Žalgirietėje, tai ir jis po to užlošė, tai 2% transferio sumos eina į klubą. Aš taip ir... tik prisimenu, kai dar Vilma Vinslovaitė, nu, kaip viskas keičiasi, kad savo laiku sakė, nereikia mums jokių akademijų, mes esam visos Lietuvos komanda, visa Lietuva mums turi atvežti savo žaidėjus, o mes tik tai jo... Šiaip taip turėtų būti, o kodėl taip nėra, tai čia... Neveža visą Lietuvą, arba jeigu atveža, tai nebetinka jau ta kokia prekė. Tai, jo, ir galų galia dar ta akademija... Nu, aš kartais, šiaip esu esu diskutavęs, kodėl pavyzdžiui Vilniui nėra taip, kad tėvai būtinai norėtų į Žalgirietį vesti. Nu, pavyzdžiui, Kaune į Kauno Žalgirį krepšinį, tai visi nori patekti. Bet yra ten ir privačių visokios. Tornado, Aišiai, ten yra ne vien kalbant apie jaunimo akademijas. Ten labai dar daug žaidžia ir trenerių asmenybės. Ir lokacija. Nu, bet vis lokacija, tiek, pradžioj tiek. Lokacija ypač. Taip. Netilps visi. Bent žinai, sakytum, kad jau nuo 16 ar 14 geriausiai jau tada turėtų verštis į Žalgirį. Bet kai tu matai, kad į tą Žalgirį patenka, kiek iš akademijos patenka kasmet žaidėjai? Nu, kiek, sakykime, nepatenka, o užžaidžia. Užžaidžia. Tai kol kas, sakyčiau, nulis. Ir yra Žalgirio. Čia tu dabar negali sakyti, kad Jansonas užžaidė. Nu, jis... nu, tarkim, Uziela, žinai, Romanovskis, jo, Lasickas, bet tai pasižiūri bet per Žalgirį. Plačiau, kad tai daug Žalgirio akademijos nu, gerai, va, Zėlo gerai dar. Žaidžia kitose klubuose. Tai irgi čia toks tarsi, kad nėra papildomas stimulas, kad būtinai Žalgirį, nes tu matai Žalgiriečių akademijos ten, koks žaidžia už Transinvestą. Tai. Daugelis, kas nepateko Žalgirį, neįsitvirtina, bet per Žalgirio sistemą užaugo. Taip, dabar jie Transinvestė. Prieš tai buvo Vytyje daugelis iš jų. Nu, čia tiesiog. Bet apie akademiją baigimą, ne? Jo, ir dar kodėl reikalinga, kad nu, tai vis tiek, tai jau labiau arčiau klubinio to klubinės sistemos. Modelis yra toks. Modelio. Taip. Giedrius klausia, ar artėjantį dvikovą Panevėžyje su Žalgiriu bus lankomiausios A lygos rungtynės, tai aš manau vien dėl stadiono ir bijau, kad nebus tenais 3, 4 ar 5 tūkstančių žiūrovų. Ne, aš irgi abejoju dėl to. Nu, nes lankomiausias bus, jau, man atrodo, buvo apie 3 tūkstančiai kažkur tenais šį sezoną, tai vargu ar čia tiek susirinkti. Aš jau beje grįžtant prie to akademijos įsigijimo, tai čia iš tikrųjų reiktų pasveikinti klubą, kad pagaliau tai atsitiko. Aš manau, kad čia nu, svarbus momentas. Ok, pasveikinsime. Sveikiname jau. Kodėl vakar nebuvo Žalgirių dvikovos online futbolas TV užsieniui? Čia kai televizinės transliacijos ten, man atrodo, yra. Čia Karolis geriau kitaip, gal pasakytų kitaip. Jo. Ne visose šalyse, bet iš tikrųjų, kai kuriuose galima. Bet iš tikrųjų tai, kada tu išvyksti ir negali žiūrėti, jo, tai užknisantis taip. Dalykas yra. Jau taip, nu... Nėra taip daug tų A lygos žiūrovų ir tu dar nu, sakykim, dar atsijoja truputį. O dabar pabaigai Danielius ir futbolo mėgėjas mums serviruoja savo klausimų seriją. Kaip čia servus tokius vakalą. Danielius pradeda. Čeburino agonija prasidėjo jau rugpjūčio pradžioje. Pastoviai buvo akcentuojama, kad labai įtintas grafikas. Žaidžiam kas 3 dienas, bet juk visi taip žaidžia Europos čempionatuose. Tai kodėl reikia skūstis, turint tokį ilgą solelį? Turim kažkokį atsakymą, kodėl reikia skūstis, kai tavo solelis 22. Čia būrino klausiu reiktų.
Čia... Nes ir aš sakau, dėl tos rotacijos. Bet treneriai skundžiasi, Lietieri pirmauja ir skundžiasi. Pagal skundus, bet čia Būrinas, jo, nu, jis gal nesiskundžia. Tu štokis skundai šiaip jau yra, nes tu tam ir įsigijai tuos 27 ar kiek ten žaidėjus, kad tu žaistum kas 3 dienas. Nes šiaip tikrai ne dėl Europos reikalingi 27 žaidėjai. Nu, pernai išsivertė ir su mažesniu, man atrodo, ten tuo. Nu, ten daug nukelinėjimo rungtynių buvo. Taip. Toliau, kokios Adama Fofana perspektyvos Žalgiryje? Nes sužaidęs tobulas rungtynės su Galatasarajum, dabar beveik nežaidžia. Mane tas irgi labai nustebino, bet tada buvo sveikatos problemas. Sveikatos dalykas. Jis pasirodęs buvo visai neseniai aikštėje, man regis, kažkur žaidė vienu momentu, bet ir vėl dabar. Tai neturiu aš perspektyvų aš suprantu, kad šiaip įdomus jo derinys su Ojavusiu galėjo būti, bet toks jausmas, kad šiais metais arba jam kažkokios problemos dėl sveikata buvo, nes Arba sunku paaiškinti. Arba vėl čia Būrino reikia klausti, o dėja. Ir dėl Novikovo. Ar tikrai reikalingas Arvydas Novikovas kitam sezonui Žalgirį? Aš manyčiau, kad vat dabar, jeigu imtumėm rungtynę su Kauno Žalgiriu, jeigu ką ir galima įskirti, tai yra Arvydas Novikovas. Tau jisai paliko iškirti? Nu, dabar prasme, pagal žaidimą gal tiek, kiek pagal įneštą energiją, kur, nu, tu negali sakyti, kad jis nenorėjo pakeisti ten visko, tai... Bet supranti, norėti ir pakeisti jo, yra skirtingi dalykai. Nu, jam visiškai neina žaidimas dabar. Pagal jo, jeigu va taip žiūrim iš to tašką, pagal jo kainą ir duodama naudą komandai, nu, va tada galbūt ir... Bet čia yra matyt paslėptas, žinai, toks va kabliukas buvo, kad jisai ateina, jis galbūt gali duoti kažkokį tai tą postumį Europoje, dar kažkur sužaisti, bet, nu, jam matyt reikia daugiau laiko, kad jis sugrįžtų tą savo sportinę formą optimalią. Metai bėga, tai jau... Taip, bet ir tu, jeigu tu pirkai, kad jis tau išgelbėtų sezoną, tai jis jo panašu, kad neišgelbės, ta prasme. Nu, bet čia klausimas apie kitą sezoną. Apie kitą, tai vat, ar reikia Novikovo kitam, ar pats Arvydas norėtų kitą sezoną žaisti Žalgirį? Aš manau, sutartį turi. Nu gerai, tai vat irgi klausimas. Aš manau, kad jeigu jis nori ir pasilieka... Ką reiškia, tai aš manau, kad jis norėtų žaisti Turkijos aukščiausiai lygoj, bet... Aš ir manau. Gerai, toliau, futbolo mėgėjas. Ar galėtų Dolžnikovas ateityje papildyti Vilniaus Žalgirio klubą? Kaip manote, būtų reikalingas Žalgiris? Mūsų sąlyga, kad susitvarkytų ne su žaidimu susijusius dalykus, sako futbolo mėgėjas. Tai jeigu jis juos susitvarkytų, tai jis ne tik Žalgiris. Ne Žalgirį žaisti. Kaip jums įsijavimas Vilniaus Žalgirio ir Kauno Žalgirio rungtynėse? Kas pats futbolo, čia dabar jau futbolo mėgėjas klausim. Tai jau turbūt atsakym, kad aišku, ten epizodas Elkendišo neaiškus, bet akivaizdu, kad jis kažką sakė. Kažką sakė, jo, ar ten verta, ar neverta, teisėjas sprendžia. Aš esu 100% tikras, kad inspektorius palaikė teisėją ir dėl Kendišo. Gerai, nu, žodžiu, teisėjimu mes skirtingai nei Žalgirio fanai nenusivylė, man irgi tenais ypatingų priekabių nėra. Neteisėjimas buvo pralaimėjimo priežastis Žalgirio. Nu, pripažinkim taip, Žalgiris pasisužudė taip, kad nusipelnytų pergalės. Taip. Jie galėjo išpeštašką galėjo galbūt net... Prie sėkmės galėjo kitaip. Toliau, gal vis tik Riteriai buvo per anksti nurašomi ir dar spės iššokti į 9 vietos traukinį. Tai aš galvoju, kada mes šitas Riterius nurašėme. Nu, Riteriai patys daug prisidėjo prie to, kad tas mūsų viltis užgesintų, kai, žinai, rungtynės, kurias atrodo turi laimėti, ir tu matai va kaip ir Žalgiriui, kad nėra tos komandinės dvasios, nėra užsidėgymo, nėra noro. Bet 9 vieta dabar yra ranka pasiekiama, laimėk prieš Telšių Džiugą. Bet čia smulk, laimėk. Laimėk ir... Čia, kada esi laimėjęs per 31 rungtynes 3 kartus, tai čia... Žinai, kur čia didžiausias gali būti, ateini, sakai, Hebra, nu jums vis tiek žaisit kitais metais pirmojo lygoje. Tai kam jums čia plėšytis, ne? Tai tiesiog, va, mes pasimam tuos 3 taškus, o jūs savo ramiai leidžiatės į 10 vietą. O Hebra gali sakyti, nu nesvarbu, kur mes žaisime kitais metais, gi nieks nežino, ar čia Telšiuose liksim ar ne, bet iš principo, vat, nenorim duoti 3 taškų. Ir tada Telšių Džiugas laimė, 6 taškai. Tai už 6,5 taškų. Ir 4 rungtynės likusios. Tai tu 7 taškų, nu, ne jo, tada jau gal ir bus traukinys nuvažiavęs. Ir finalinis klausimas, futbolo mėgėjas užduoda patį mano manimo esminį klausimą. Kur siūlote Panevėžiui atšvęsti pirmą istorijoje titulą? Nu, kaip vadinas, begemoto sapne? Begemoto sapne, netilps tenais, nors gal ir tilps tenais, yra tos rūsys apačioje, dar yra kiemelis, galima išeiti, dar yra prie baro vietos. Nu, vyrai, kada mums nueisim gerai, bet pažiūrėsime gyvai. Jo, mes pažiūrėsime, bet Panevėžys ras kur atšvęsti. Tikiuosi, kad Karolis Tetjakas
bus patenkintas, nes pernai po sezono jis sakė, visai jam patiko tenais pasibūti, patiko. Sapne? Ne, nes nesapne, kažkur su Panevėžio. Sapne, bet nebegimoto. Okay. Tai va, sapnas buvo, bet Karolio, tai tiek sapnas. Tiek sapnas. Su begimoto sapno vizija mes linkime Panevėžiui. Iš tiesų, būtų, aš dabar galvoju, reikia, žinai, to vat, naujų vėjų, naujų kažkokių čempionų, kuriuos galėtum baksnuoti pirštu. Visą tarp sezonį, po to sakyti, nu tai klausykit, kaip čia jūs pernai laimėjote, šiais metais jau kažkaip nepaeina, ne, jau apgint sunkiau titulą, ne, Karo? Lietuvoje yra lengviau apginti negu iškovočiai. Nu, bet ne 4 kartus iš eilės. Nu, ne. Aišku, kai kam pavyko ir 5 kartus iš eilės apginti titulą, bet... Nes, nu, man atrodo, nėra buvę dar istorijoje, nu, kad nelaimėtų daugiau, kaip čia... Kad vieną kartą tik laimėtų ir kitą sezoną neapgintų. Čia tu modernioji gal istorijoje. Taip, nu, aš apie tos 9 jau, nu... Nes čia, kai prasidėjo ekranas, po to Žalgiris... FBK buvo... Nu, ten, bet FBK taip gal nebuvo, kad ten 5 metus iš eilės... Nu, buvo, 7 gal. Buvo FBK, bet ekranas metais... buvo būtent ta komanda, kuri nutraukė tą... Kai... Ai, gal buvo, kad du, jo, jo. Panevėžio komandos čia, turi tokias. Kol mes taip kalbam, dabar taip patrukti leidžiasi uždanga, leidžiasi, mes čia kalbam, kalbam... Ir dar tavo. Tai šią smagią begalinės istorijos gaidą mes ir atsisveikiname su jumis. Nepilnos 3 valandos prabėgo kaip nepilnos 3 valandos. Ačiū visiems. Iki susitikimų jau po taurės turnyro finalo, kai žinosime, kas, kaip, kiek ir kada. Nu, šiaip, jeigu neturėsit ką veikti savaitgalį, nu, apsilankykit legendų mačią, taigi... Mačiau ten dabar lietuvių sudėtį, žinau, kad tikrai verta. Nes bent jau pagal pavardes Danisevičius, Janonis, Alvydas, tai tikrai Narbekovas, Ivanauskas, jau vien dėl tų, kurie savo laiku žavėjo mus savo futbolu. Iki. Iki. Viso. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.